Tu esi vadinama Instagramo guru, taip tiesiog. Jo. Tu uždirbi iš Instagramo? Taip. Kiek? 60 tūkstančių per mėnesį. Koks jūsų yra išsilavinimas? Mano yra aukštesnysis, bet nieko bendro su marketingu neturi. O iš kur tu tai viską moki? Aš galvoju, kad tai yra tiesiog talentas. Paul Demiko klausia, kodėl šnekate totaliai idiotiškus ir akivaizdžiai iš šiknos trauktus blėnius? Ne, ta prasme, lemba pakarto klausimą, nesupratau. Na, Glimantas klausia tavęs. Va, labai gerai. Iš kur tokia drąsa? Keulės akis įstačiusi apie influencerių marketingą pezėt tokias nesąmonės. Šitas klausimas iš esmės jau parodo, ant kiek yra susireikšminęs žmogus, žinai. Jisai žino, kad jisai turi įtaką ir jisai gali manipuliuoti mūsų vaikais. Aš niekada nenorėjau būti influenceriu, žinai. Jeigu aš norėčiau, aš ten tokia, aš per savo santaką būčiau tiek užkūrus, kad aš jaučiau būčiau daugiau negu Karolina turėjo, žinai. Tai manai, Sodaitis prieš Sigal dabar laimi psichologinį? Faktas. Jisai yra stipresnis už ją 100 kartų. Pasuk. Tikiuosi, kad nepakelsi, kad nepakelk dabar, nes aš to, kad tu... Nori pasimatymą tave romantišką pakviesti. Oi, nesuvedusiais nebevaikštau. 2017 metais paaiškėjo, kad vyras tave mušė. Kodėl aš neišsiskyriau po to įvykio, nes tai tikrai buvo labai labai baisus įvykis. Aš nepavadinčiau save stipre, aš tiesiog esu gal psichė. Jo, aš esu psichė, dėl to, kad aš turiu laisvę. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Atsiprašau, nosim trauksiu, bet tiesiog peršalai. Jo, aš vakar grįžau iš Dubajaus, kad atsiprašau, naktį užvakar. Ką ten darėjai? Dirbau. Ką dirbi tenai? Nu, jeigu kaip visuomenė galvoja, tai eskortoje, šiaip tai marketingų įsitikai. Kad tik kirčiuoji, aš galvoju, eskortas, sakusi, a eskortas reikia sakyti? Nežinau, čia žinai, kaip, čia kaip kam, kaip manda, aš jau net susimaišau kartais. Eskortas? Eskortas, ne marketingų, turi klientus tenai. Supratau. Dubai, normaliai pinigų galima užsidėti daugiau negu Lietuvoje? Jo, bet tai nėra svajonių šalis. Kodėl? Bent jau aš kaip viską matau, nes aš ten labai dažnai praleidžiu laiko, ten labai daug fiktyvių žmonių. Fiktyvių draugysčių, fiktyvių tų tokių pasirodymų, kad kažką uždirbti, tu tikrai turi nu, pasistengti, nes ten pas juos yra labai didelė pasiūla. Ir, žinai, tipo, jie visi afigėlinė, toks žodis yra, žinai, nu sunku, ten nėra, taip, visi galvoja, va, atvažiuoja čia svajonių gyvenimas, nu nėra ten toks svajonių gyvenimas, visų pirma, pastovi, tu matai fake žmonės, pastovi kažkokias intrigos, dramos, ten dar kažkas, nu žodžiu, pavirkstina. Tai tu čia ten pasisemi ir čia atveži, tada biškai visu šito, ne? Tiek, ne, matai, man Instagram'e žmonės negalga, mano Instagram'as, miręs jau, man uždarinėti, palaidot, ar dar, aš turiu dar šansų? Aš, blemba, tavęs nelaikau blogerių iš tikrųjų. Jeigu taip atvirai, tu man esi toksai, nu, kūrybo žmogus, kuris turi visiškai kitą sferą, tai laidas, ir tu įdomus kaip persona, nu, TV persona ir taip toliau, bet blogerių kaip blogerių, tokiu aš tavęs nelaikau, nes kiek pasižiūriu, aš nedažnai žiūriu mūsų blogerius, tai tu ten nesi tas influenceris, kuris ten viską rodytų, kažką reklamytės, ta ir savo produktą, reklamytės, tai aš kažkaip tavęs influencerį net nelaikau. O kas pas mūsų influencerį Lietuvoje? Iš esmės, influenceriai yra tie žmonės, kurie duoda naudą. Mhm. Kurie gali kažkaip tai įtakoti auditoriją, kurie duoda jau naudą, kai kažko mokina. O jeigu tu galvoji, kad aš pasakysiu naglis, tai tikrai ne. Ne, aš negalvoju, aš tiesiog išvarinį. Kas, taip, kam reikėtų Lietuvoje sekti? Kas yra visiškai... Vaistininkės patarimai. Nerealus blogas. Blema, žinok, susirgau, kažkada pasižiūrėjau labai gerai. Gerai. Indrės up, etiketas. Labai man patinka, labai. Viktorija Kas, numerologija, aš to tikiu, dar praėjau, labai patinka. Otilija Dijas, man labai patinka hipnozės. Toliau visokie koučeriai kaip... Blema, ir iškrita dabar, va, tu taip, būčiau pasirašau. Nu jau, spaudžiu biši čia. Nu, bet iš esmės, va, tokio tipažo žmonės, kurie turi ką pasakyti auditorijai, dalinasi kažkokią tai naudingą. Kas yra, ko reikia atsekti šiandien? Kas yra vapšė? Gerai, aš nekaip atsakysiu šitą klausimą, ne ko reikėtų atsekti, o kokią aš turiu nuomonę, kad nesuprantu iš visko, dėl žmonės seka. Taip. Tai pirmoje vietoje tai bus naglis, tikrai gerai. Naglis. Paaiškinsiu, kodėl. Viskas tvarkoja su tuo, kad jisai išpopuliarėjo tame, kad turi netradicinę meilę ir taip toliau, ir taip toliau. Viskas čia tvarkoja. Man dėl to. Ne dėl to, vat būtent, kad ne dėl to, o dėl to, kad jo blogas yra pastovus.
įžydinėjimas žmonių, pastovus keiksmai, pastovus kažkoks tai turinys, kuris žaloja jaunimą. Mhm. Jūs suprantat, kad tai yra 300 tūkstančių gvardiją turintis žmogus, jisai žino, kad jisai turi įtaką ir jisai gali manipuliuoti mūsų vaikais, tai yra jaunimu. Ir pato mes stebėjomis, kodėl mokykloje ten kažkas kažko uždaužė, kodėl mokykloje mokytojų nejaučiama pagarba. O iš kur tie vaikai semėsi iš vis pagarbos jausmą, iš kur? Mhm. Pažiūrėk, kiek man... Iš naglio sakai? Tai jis vienas stipriausiai yra taip. Teisinga, o kaip tu galvoji, iš kur mūsų dabar vaikai semisi? YouTube'as ir Instagram'as. Aš tikiuosi, kad iš tėvų. Iš tėvų irgi, dalinai irgi, bet žinai, kaip tėvai niekada nebus autoritetai. Mhm. Mes juk vaikys atsimeni, kai sakydavo, nerūkyk. Aha, gerai, čia šaika rūko, man irgi reikia rūkyti. Nu juk taip yra, iš tikrųjų, tai taip yra, taip, tu matai tai kažkokį tai pavyzdį, bet iš esmės žmogus influenceris, negali sau leisti žeminti, įžeidinėti ar kaip nors kitaip kenkti kitam žmogui. O ką, nes jisai ką neša, neša, aš dažnai matau ir keiksmus, pažiūrėt netgi ir mane. Mm-hmm. Pažiūrėt ir mane, ar tu žmogus mane pažįsta, ar jisai žino, kiek aš esu padarius, ar jisai žino, kiek aš influenceriu. Tai čia toks asmeniškumas atsirado. Tai ne tik tai asmeniškumas, aš iš vis to nesuprantu. Neša, podcast, aš irgi keikiuosi daug labai, žinai. Ten, jo, tu irgi keikiuosi taip, tai bet podcastas yra toks dalykas, kur, nu... Galima keiktis. Nu, taip pat, čia nėra kažkoks tai... Nes jisai kaip pristato, aš viešinu savo gyvenimą, aš irgi keikios, Rolandai, tu nepatikėsi, kiek aš keikios, aš ir valgau daug kaip vyras ir keikios kaip vyras, supranti. Mhm. Bet kai aš išeinu į Instagramą, kur žmonės semėsi, kur žmonės mokosi, kur dar kažkas kaip influenceris, aš vis tiek turiu nešti atsakomybę, kad mane stebi tam tikrą žmonių kategoriją ir aš turiu... Va čia ir yra tikras influenceris, tai dėl to aš sakau, nesuprantu. Tai gerai, naglis, kas dar? Toliau, kas dar? Iš tokių, žinai, kokią aš turiu problemą? Man nežinau mūsų influencerį. Gerai, ką daro? Aš pabandysiu pristatyti. Aš, manau, įsivaizduoju. Ką dar? Kas tave erzina? Koks ten ką daro? Plius minus, ką daro? Bet nėra tokia, kad te erzina. Yra kai kurie, kur aš nesuprantu, kur aš suprantu ir viską, žinai. Gerai, taip, tai ko nesuprantu? Aš nesuprantu žmonių, pavyzdžiui, moterų, kurios labai išsinuogina. Bet nesuprantu. Kažkokia esu, neatsimenu jos vardą, tokia tamsio plaukė, bet jinai pastovi. Karolina. Gal, aš nežinau, ten pastovi nuogos šiknos, pastovi nuogos krūtinė ir taip toliau. Ne, vaikai turi, gal neišsinogino. Bet kažkokia yra ir dar tik neseniai girdėjau apie tai. Matai, aš turiu problemą su tuo, kad man tokie žmonės, nu, taip. Iš esmės nėra įdomu. Dėlytinį iš karto. Net nedėlytinį, aš tiesiog nežiūriu, nestebiu. Tiesiog nežiūriu, nu, ką man apsikrauti tokia nereikalinga informacija. Nu, nereik, visiškai, supratai. Dėl to aš ir sakau, nesuprantu, tiesiog. Iš vis nejaučiu niekam pykčio. Netgi tas pats Naglis man yra maladėts, kad jis iš vis galėjo prasimušti ir taip toliau. Aš jaučiu pagarbą, aš niekada neleičiau savo kažką. Tai tu, aš kaip suprantu, esi prasimušimo specialistė. Ne tai, kad, žinai, vat, buvo mano didžiausia klaida, kad aš nuėjau pirmą kartą į laidą su vat, tą Saugirdo, o ne Saugirdo, o kaip jo vardas, net pamiršau. Sudaičia, va, sudaičia istorija. Tad, kad žmonės paėmė ir mane įsivaizduoja, kad aš čia dabar vadinu influencerius ir ten kažką darau. Iš esmės, taip, aš auginu influencerius, bet jie visi visiškai kitokio tipažo. Mm-hmm. Tai yra mokytojai, tai yra muzikantai, tai yra visiškai kažkokį produktą ar produktą turinti žmonės, kurie iš to po to uždirba. Jie meta savo darbus ir sako, aš uždirbu iš Instagram'o. Iš Instagram'o. Tu taip. Uždirbi iš Instagram'o? Taip. Kiek? Daug. Kas daug tau yra? Mano daug ar Huberto daug? Nu, tai čia nori, kad mane patikrintai. Aš plus minus, nu toks ažiek. Kiekvienam skirtingai daug. Ta prasme, žinai, pareigūnai, pavyzdžiui, uždirba 1200-1500 eurų, jiem yra mažai. Man tai yra mažai, jo. Jo, aš irgi manau, kad jie turėtų uždirbti daugiau. Instagrame uždirbti kiek yra daug? Ta prasme, kada tu vertini, kad Instagrame šitas žmogus uždirba daug? Nu, kad tu galėjai uždirbti 60 tūkstančių per mėnesį, aš vertinu daug. Tu tiek uždirbi per mėnesį? Būdavo. Ką tu ten darai? Turi savo produktą. Okei, okay. Ai, pala, tai tu selini reiškia kažką. Taip. Tai Instagramas taip kaip komunikacija, kuri padeda padaryti kažką revenio. Taip, bet iš esmės tame ir turėtų būti skirtas Instagramas. Nes aš galvau, tu iš paties Instagramo, žinai, iš Instagramo. Ne, jūs pas mane reklamų, pavyzdžiui, labai retai pamatysit. Mm-hmm. Labai retai. Aš dažniausiai padedu savo klientams, kuriuos aš vedu ir tai vat... Parodau jų prekės, bet kad gerai. Tai vat paimti kažkokį vat atėmą. Šiam štukų uždirbai, ką darai su babkim? Dubai buvau. Va taip išleidė visiems? Labai greitai. Labai greitai? Labai. Ką pirkai? Nu ne, tai buvau Dubai, nu tai ten normalu, tai helikopteriai, rolsai, ten... Jokau, iš tikrųjų... Rolsai turim ne sushi rolsai? Jo. Ar rolsai? Iš tikrųjų investavau į kriptovaliutą. Ir sudegė viskas. Buvo, bet dabar tikiuosi, kad atsigaus. Kodėl tikiesi? Ne čekinu? Ne, nu čekinu, jau viskas tvarko, jau einam. Kiek suvestausi kriptų?
Bet šitą negaliu sakyti. Nu, plus minus. Aš žinau, kad čia, žinai, Lietuvos rinkoje esam, bet tu ten Dubajus investavus, mokesčių nėra, ko tu šiandien? Nu, blia, aš tik turi gali patikrinti. Kas yra daug? Nu, daug yra virš 50 tūkstančių. Mm, labai daug, aš manau, čia yra. Daug. Yeah. Bet ne faktas, kad aš dabar turiu ten. Galbūt mažiau, ne? Dabar tai, nu, žinai, nes aš investavau tada, kada dar buvo pakilimas. Dabar biškį pakrito, bet atšoko. Dar neatšoko. Tai reiškia čiekinį. Taip, kiekvieną, aš neturiu programėlę, žinai, kiekvieną dieną žiūrėk. Žiūrėk, aš to taip parodysiu. Per Binance žiūrim? Jo, aišku, fakt. Bet aš turiu visur. Uh-huh. Ir kiekvieną dieną atsikeli, pasižiūrė, nu, ne tavo dieną. Ne, ne. Jo, mažiau patikėlės. Matau, kad raudonai viskas. Šiandien nelabai. Ne žalia diena, žodžiu. Nu, ne, ne. Gerai. Okei, okay, tai investavai pinigėlius, tai reiškia, tu jau tokia su perspektyva į priekį žiūri viską. Jo, matai, aš iš vis žiūriu į pinigus kaip. Tu... Aš neturiu Chanel rankinuko, bet prisipažįstu, neturiu, nors tikrai buvo mėnesių, kai ne vieną mėnesį aš dirbdavau. Bet turi Hermes, Hermes. O, iš kur žinai? Nu, aš spėjau taip. Turiu, bet man jį padovanojo, beje. Kas? Negaliu sakyti, man padovanojo jo. Dėl to, kad pati, aš kaip pati, nu man negaila. Nes rankinukas kainuoja 20 tūkstančių. Nu, nekainuoja jisai 20 tūkstančių. Nu, 15. Nu, 10. Tu šiper mini rankinukas? Nu, nedidelis toksai. Nu, ir gal, aš nežinau, nesidomėjau jo kainą. 15-20. Nu, okei, okay, tebūnie. Taip. Tai, žinau, knikštuką, kurio kalėdinė svajonė. Jo, nėra. Labaisiausia, žinai, tokia. Man tai iš karto sakau, kainą dovanojakit, man 20. Labai patinka. Kas dovanoja rankinukus už 20 štukų? Ką tu turi jam padaryti? Patipo, užkurt biznį čia nuo naujo, Instagramą sukurti, kad tau tokios dovanus dovanotų. Ne, tai aš šiaip tai santokai buvau. Tai tavo vyras padovanojo? Taip. A, nu, tai šitai, taip. Easy. Ar tu dar turi tą rankinuką, ar jau? Kaip tik dabar jį pradėjau nešioti, jeigu taip atvirai, nes neturėjau kur jo nešioti, žinai. Bet iš esmės visus savo pinigus aš investuoju kažkur. Tai projektai, nes aš dar turiu ir kurių kitus projektus. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, man, žinai, yra nesuprantama, kaip, pavyzdžiui, aš žinau tikrai influencerių, kurio aš dirba didžiulius pinigus, ne? Ir tu kas žiūri. Nu, net, pavyzdžiui, Viktorija, ten... Sigil. Jo, mylė. Nu, tikrai uždirba didžiulius pinigus, ne? Ir tu kiekvieną kartą matai ten Hermes, Chanelis, Hermes, Chanelis, viskas tvarko, mes turim skirtingus ten požiūrius į gyvenimą ir taip toliau. Bet aš, pavyzdžiui, vietoj Chanelio geriau investuosiu, pavyzdžiui, į projektą. Pavyzdžiui, aš dabar platformą lietuviams, ne? Kad jie galėtų, va, tu vat sugalvoji, aš noriu pradėti vesti mokymus, kaip daryti laidas, ne? Mhm. Ir iš to uždirbti, nes onlinai labai gerai parsiduoda ir tikrai dideli pinigai. Ir tu žiūrėjai į tą platformą, įsimeti savo video, pasistatai kainą ir eini. Nes niekas nežino, kur daryti. Dažniausiai klausimas, kur daryti, ne? Facebook, Instagram. Po to neaišku. Kelis dar kitus projektus, kurie nepasisekė, bet netgi tai, kad nepasisekė tie projektai, ne? Nu, ten su IT mes turėjom problemų ir dar iki šiol tai nepabaigta, tai, nu, kaip klasika, ne, pas mus Lietuvoje. Bet vis tiek man nėra nuo to skaudu, kad tu ten investavai 30 ar 50 tūkstančių ir nieko nešė. Mhm. Bet tu bandėjai. Teisingai. Bet tu bandėjai. O Chanelio rankinukas jis nusinešios po kiek? Nu, po 4 metų, po 3 metų. Bet to ir sudegintau mažiau skaudą negu rankinuką nusinešios. Aš net, žinok, net neverkiu dėl kriptas. Supratau. Jo. Kažkada bet džiaugus. Buvo labai žiauri faina. Ką, nusipirkti ar žiūrėti krenta? Nusipirkti dar ant future su pažais, kur čiuk matai per dieną, tunk 10 nusijimė, taip pat, o tunk sudegė, gerai, toliau. Tai tu, o tu pati viską darai, tu turi kažką? Ne, aš viską pati, aš labai mėgstu pati viską daryti, tai žinai, ten YouTube'as, ten dar kažkas, nu, va tokie dalykai. Tai tu sesi irgi išlaikai? Ne. Nes esi visą prie meno, tu tokia prie skaičių, man atrodo, ne? Ne, aš kaip tik esu prie meno. O jinai prie ko? O jinai yra skaičiai. Aš tiesą pasakęs, kartais nežinau, kiek uždirbu, nes pasiekau kortelį, jinai tik sako, galiu? Jinai, gali, okei, okay. O šitą galiu? Gal kitą mėnesį? Pavyzdžiui, ką tu čia norėjai? Nu, pavyzdžiui, norėjau kelionę. Mm. O mes jau buvom du kartus kelionį tą mėnesį, ne? Aš nežinau, kiek aš išleidžiu netgi. O tai ne tavo buhalterė yra? Ne tik buhalterė. Prižiūrėtojai. Viską prižiūri, prižiūri klientus, prižiūri darbuotojus, prižiūri viską, nes pas mus didelė kompanija. Žinai, aš toks meno žmogus, tu ateik man pasakyk, Monika, parduok šitą bandį, nes čia taip užsidegsiu ir pamiršiu, kad ten yra sąskaitos kažkokia, žinai, mm-hmm. Taip apmokėti. O nai tas žmogus, kuris sukuruoja, žinai, arba sekmadienį ateina pas mane ryte 10, ką jinai mėgsta daryti ir sako, Monika, tu turi dirbti. Sakau, nesima tik nesekmadienį, taip, Monika, tu turi keltis ir padaryti šitas darbas. Nu, šunolis, verslo moteris. Tai nėra verslo, žinai, moteris. Tu tiesiog, kai prisižiūri, žinai, modelį šeimos, mano tėvas labai anksti mirė ir tu, kai matai, kad mama labai daug dirbo, tu tiesiog nori kažką turėti savo, kad jaustis nieko nepriklausoma, žinai. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Davai. Nu, kad širdelės forma, tai faktas, bet čia ne mūsų. Kažkas skilutė mažai yra. O, vibruoja, supratau.
Nu tai ką, mažas kišeninis vibratorius. Žinoma, fantazijos.lt mūsų laidos draugas pristato galingas motoras. 10 režimų, vibratorius, širdelė. O kaip išjungti dabar? O Jėzus kaip vibruoja. Nenustok žaisti fantazijos LT. Tai mes turim labai daug klausimų, norėsiu per juos visus praeiti. Tai dabar, taip kad suprastumėm, tu esi vadinama Instagramo guru, taip tiesiog, jo. Ar ne? Teoriškai rinkodaros specialistė ir užsiemi socialinių tinklų administravimu. Kažkam prižiūri, augini, taip. Padedi, patari, ar ne? Papasak trumpai, truputėlį, kas tai per darbas tau kasdieniniai? Kaip sako, tau sekmanė atsikeli, tu turi dirbti. Ką tu čia darai? Tai... kai jie įsivaizduoja Instagramo administravimas, o tu turi klientą, ne, jis įpardavinėja, tarkim, vandenį, ne? Ir dabar ateina toks laikotarius ir sako, nu, vat man neina, ką mes darom? Tai mes darom videoklipus, mes kuriame, sudedam žodžius, kaip jie turi pasakyti, kad įtakotų, tarkime, ne, su triggeriais. Tada tu pradedi galvoti, ką šiandieną turi nesekmanys, yra iš esmės pati žiūrimiausia diena. Tai dėl to mes dirbame. Mums kartais klientai skambina naktį, antrą valandą nakties ir mes vis tiek padedam. Atvaryk, sako. Ne, atvaryk, pavyzdžiui, sako, vat, vat buvo situacija net su Mary Mate, ne, nu, jis skambina man, bet kada ir sako, nu, mane užpuolė, nu, Nu, ta prasme, žiniasklaida, ką daryt, ir tu sėdi ir šneki, ką daryt, kaip išeiti, kur išeiti ir taip toliau. O iš kur tu tai viską moki? Žinai, aš galvoju, kad tai yra tiesiog talentas. Įgimta? Įgimta ir kai, kuom tu domiesi, pavyzdžiui, iš kur tu moki vesti laidas? Nu, tiesiog, nu, moki, nu, tiesiog moki, ne? Taip. Ir aš labai dažnai susiduriu su tokia situacija, kai mes sėdim prie stalo, visada, ypatingai, kai išgeri šiek tiek, ir būna kažkoks žmogus ir, o, nu, tu marketingistė, nu, žiūrėk, aš turiu tokį projektą, ką tu padarysi, ir aš jau iš karto atsakinėjau, ką aš padaryčiau, ir tada žmogus sėdi ir sako, O kaip tu be pasirašymo gali, ta prasme, tikrai sudėti gerą tipo idėją, sugalvoti, nes kartais būna jau, kad... Unagi. Aš nežinau, kažkur iš kažkur atina, aš tiesiog vat, matau produktą ir žinau, kaip jį padaryti taip, kad žmonės jo norėtų, nes tai yra tiesiog emocija, žinai. Ir juokingiausia yra tame, kad man nereikia pasiruošti. Man tiesiog nereikia. Tai čia toksai įgimtas talentas tavo, ar ne? O tai tu reiškia, pradėjai aš ant ko, iš karto ant kitų žmonių treniruotis, ar ne, visi ant savęs? Ne, ne, ne. Aš iš vis labai daug metų dirbau marketinge ir Koldūnai, vat, Užkalnio buvo mano projektas ir su politikais teko padirbėti, nu žodžiu, labai Kuris daug... fainas politikas, su ko buvo malonu? Blema, žinok, aš su vienu esu dirbusi ir nebuvo labai malonu, buvo labai labai sudėtinga gražuliu. O, buvo reikalų. Mes kaip tik tada, man atrodo, į kalėjimą. Ne, ne, į kalėjimą, čia labai buvo seniai. Ai, dabar jis eina tenai. Dabar jis eina, čia buvo labai labai seniai, 10 metų gal atgal. Ir jam buvo žadėti, aš atsimenu, 1-2% ir tiesiog mane kreipėsi į mane, kad reikia padėti, žinai. Nu, o kompanija, atsimeni, buvo tokia mėlyna, kur vaiką jisai laiko. Ir tipo, visi juokėsi, kad tipo, gražulis laiko vaiką. Nu, ir aš atėjau, sakau, tu žiūrėk, tu turi šnekėti taip ir taip, tu turi susidėlioti taip. Ir aš sėdėdavau su juo, aiškindavau net žodį į žodį, kad... Pusė jis to nepadarydavo, nes jisai labai mėgsta dar nuvažiuoti lankas, taip. Žinai. Kaip bet gyvenimą. Iš esmės gavo 5%. Neblogai. 5% ir jis praėjo toliau. Taip. Nes tada jam tipo, labai labai buvo sunku. Tai žinai. Tavo nuopelnas teoriškai. Ne, nėra mano nuopelnis, bet aš prie to prisidėjau, gal taip pavadinčiau. Andra Morta klausi tavęs, koks jūsų yra išsilavinimas, kur įgyjote savo kompetencijas? Va čia labai geras klausimas, beje, mano yra aukštesnysis, bet nieko bendro su marketingu neturi. Viską, ką aš turiu ir ką aš žinau, tai labai daug domėjausi NLP, labai daug turėjau projektų šiaip, tokių, žinai, aš atsimenu, aš dirbdavau ten FRC su Google'u ir ateidavo žmogus, bet aš matydavau, kad jam reikia ne tik tai Google'o, ten reikia sutvarkyti aplamai viską ir aš patardavau ir mane tada jau pradėjo vilioti kitos įmonės, tu mums labai padėjo ateik, žinai, labai daug psichologijos skaitydavau, labai daug bendraudavau ir domėdavausi apie aplamai marketingą, stimuliatorius ir taip toliau. Aš nenoriu pasakyti, kad švietimo... Kokios stimuliatorius? Kurie... suteiktų galimybę parduoti. Trigerius kažkokius. Tokių trigerius ir taip toliau, impulsus ir taip toliau, žinai. Aš nenoriu iš tikrųjų pasakyti, kad švietimo sistema yra pas mus bloga, bet aš matau labai daug pavyzdžių, kai žmonės nueina ne į tuo, ko mokėsi, dėl to, kad ten, kur mokėsi, negavo tas informacijos. Jo, kaip aš, tarkim, ne? Ja, Teisininkas aš esu. O, tak. Panašus į teisininką? Nu, blema, žinai, jeigu tu vedi laidas, tai tu turėtum būti toks biški teisininkas, žinai. Pasibilinėti, žinai, kažkur kažką. Žiūrėk, dabar mūsų žiūriu, ja, jaunimas arba senimas, ar, kaip tu sakai, labai svarbu yra teisingai įtakoti. Nu, daugelis dabar nori būti youtuberiais, instagrameriais, tiktokeriais. Teisingai, jo. Trys pagrindiniai principai, kad būtų tokių savo srity sėkmingų. Savo srity. Visų pirma, tu turi suprasti, kad tu turėsi dirbti daug nemokamai.
ir duoti tikrai nemokamos informacijos. Tau yra tekę nemokamai dirbti? Labai daug. Aš pačioj pradžioj, bet kaip tik už tai uždavė klausimą, kaip prasidėjo, tai aš pačioj pradžioj, kai pradėjau su Instagramu, mano hebra, su kuria aš dirbdavau marketinge, jie iš manęs juokėsis. Žinai, sako, ką čia peršūdavo, šie darai, žinai. Bet aš, žinai, tuo momentu sugavau, kad blema, čia bus kažkas, žinai, ir galvojau, kaip pritaikyti marketingo žinias į tą platformą. Ir aš realiai pradėjau dalintis tiesiog apie marketingą, apie produktus, apie viską. Ir tai pradėjo aukti. Tada aš pagal vieną iš... Kiek jau pasairins, tu sakėjai? 63. Bet prisipažinsiu, kokius 3 metus beveik nieko nedarau. Nebeauginė, bet na? Iš esmės tame, kad kai aš pradėjau, jie buvo 40. Bet aš per 3 mėnesius surinkau apie 30 tūkstančių sekėjų. Per 3 mėnesius. Tai gerai, tai ką darai dabar? Bet aš dirbau nemokamai. Aš dadavau informaciją. Tomas susirinktų, pavyzdžiui, žiniai, jisai operatorius, filmuoja, daro projektus. Ir jis, pavyzdžiui, nori padaryti kursą, kaip montuoti, ne? Montuotojams kursą. Kaip teisingai ten montuoti, ne? Nu, pavyzdžiui. Jis išeina į Instagramą, pradeda duoti nemokamas pamokas. Taip, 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 nebijant nieko, tiesiog nemokamai. Va tai, va tai, va tai, va tai, va. Plius prideda... Tai čia prisišyri žuvelę, prisivilioja. Taip, bet taip ir yra. Taip, taip, taip. Tu duodi visada. Taip, čia, lohai, taip. Nu, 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 nu. Tada. Ir tada rozetė. Bum! Į vanerį. Nu, ne, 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 tu negali, negali iš karto tai daryti. Ai, negali. Tada tu turi suprasti, kad negali būti 100% vieno turinio. Dėl taip. Ko? Nu, tu vat valgai vanilinis ledus. Nu, tau žiauriai jie patinka, ne? Nu, tu apsivemsi po 3 dienų. Taip. Nu, tai dėl to, tai ką Tomas daro? Tada nuogas turi... pasirodo. O jeigu nuogas pasirodys, tai iš karto populiarumą sugaus. Čia jis yra žiūri, jau Maikį iki bambas jau. Ne? Jo, jo Maikį iki bambytės. Nu tai ką, jaunimas, žinai. Ar kokią nesąmonę padarė, jo, žinai. Jo, jisai žiūri tą kelnes, jau dušę prausiasi. O kaip sumontuoti, kai esi šlapęs? Ne, iš esmės tu turi skirstyti, kad tavo pagrindinio turinio turi būti ne daugiau 50%. Visa kita, tai turi būti skirtingos temos. Tai, pavyzdžiui, tavo pasaulėžiūra yra gyvenima, tavo asmeninis gyvenimas. Pavyzdžiui, aš atsisakiau visiškai, buvau atsisakius visiškai asmeninio gyvenimo, į tai aš turėjau duoti kažkokios kitos informacijos. Tai aš duodavau ten informacijas... Lemenuką. Pirmą kartą, žinok, dabar šikną įsidėjau į savo Instagramą. Žinok, dar iki šiol pergyvenu, nu taip nejaukų, negaliu pasakyti, nu taip nejaukų, turėjau padaryti reklamą, prisižadėjau ir įdėjau. Kaip reklama su šikna, geriau eina negu be šiknos? Priklausomai, jeigu tu nori, kad Abdula tau parašytų, tai jo, geriau eina. Bet aš Abdulas. Nu, šiaip tai nerašydavo į kitos nuotraukos, niekada man nerašydavo, supranti. Nu ir va taip, ir tu skaldai, žinai, šikna, tu... kaip vizitinė kortelė. Šiaip tai moters krūtinė ir papai visada bus vizitinė kortelė Abdulom. Klausyk, Vaida klausė tavęs dar vieną klausimą. Kokį skaičių sekėjų turint gali sakyti, kad tau jau esi žinomas? Kaip tu galvoji? Vliama, tas žinai žinomas. Kai tu esi tokioj mažoje šalyje, ne? Ką reiškia būti žinomas? Pas mus didžiausias blogeris kiek turi? 330... Kiek? Man atrodo, žinikas, šitas Žydrūnas Savickas gal turi daug, daug Domantas Sabonis, Valančiūnas. Ne, nu tai jos pasaulinės žvaigždės ir čia ne apie Lietuvą mes šnekam, nes jie turi Local, daug... Local, aš manau, turi daugiausia Karolina Meskino, va, ne, tai 400 turi... ten... Nu tai va, čia yra maksimumas, nu tai tu įsividok, čia yra maksimumas, čia yra, nu, ta prasme, Local... Nu, beveik 1 milijono. Jo, wow. Bet ta prasme, tu nuvažiuosi į Dubajų su savo 500 000, tu bus niekas, aš pažįstu mergaitę, žinai, su blogeriu, su kuria ten dirbu, visi 300 ir jinai, nu... Tai Dubai teoriškai tu niekas irgi. Tu esi. Realiai bus niekas su savo 400 tūkstančių, žinai. Okay. Tai esmė yra tame, kad pagal visus skaičiavimus, ne 10 tūkstančių turintis žmogus, faktiškai jau skaitomas žinomas Lietuvoje. Mhm. 10 tūkstančių? Jo, dėl to, kad tai yra maža šalis. Jo, ok, pagal demografiją. Taip. Supratau, tai žinomas jisai 10 tūkstančių, bet nes buvo labai daug klausimų, kas tu, žinai, dėl to aš klausiu, va, nu, tipo, jeigu turi 60 tūkstančių, aš pavyzdžiui žinojau apie tave, ne, kad tu jau ten vedi, esi garsi savo ten garsiais pasisakymais, man teko pamatyti, susidurti kažkur ten tavo anonsus, tave žinau, tai man atrodo, kad yra gal daug didesnis skaičius žmonių turėtų būti, ne? O, matai, kam yra asmė, aš niekada nenorėjau būti influencer, žinai, jeigu aš norėčiau, aš ten tokia, aš per savo santoką būčiau tiek užkūrus, kad aš jaučiau būčiau daugiau, negu Karolina turėjo, žinai, bet mano niekada nebuvo tikslas, aš juos realiai... O pas tai panašiai drama buvo kaip pas Sudaičius? Pliam, aš jaučiu, kad mes perspjautumėm. A ne? Pavėsėje būtų? Oi, ten būtų, oi, oi, oi. Gerai, o kodėl? Kodėl nedariau? Ne, kodėl, kas ten buvo per oi, oi? Ne, nu buvo visko, aš, nu, kaip tu supranti, aš nesu iš lengvų moterų, aš nėra iš lengvų vyrų, taip. Tai tu įsivaizduok, kai tokie dvi ugnis du charakteris sutinka, tai kas būdavo? Nu, visko būdavo. Žiežirbos? O, jas, būdavo. Muštynių būdavo? O, aišku, būdavo.
Tik ne faktas, kad jisai mane uždavo, kaip ten visi prirašė, žinai, nes... Tu mėgantį su beisbolkiu? Ne, nusipranti, kam esmė. Nu, aš žinau, kad turiu tą spragą, kad nu, aš neleisiu savęs pastumdyti. Nežiūrint, kas tai bus, žinai, ar vyras, okay. ar dar kažkas ir taip toliau. Tu esi stipri moteris. Nu, aš nepavidinčiau savęs stiprę, žinai, aš tikrai nepavidinčiau, aš tiesiog esu gal psichė. Mm. Tiesiog kartais, žinai, nu, man sako, tu tokia nesveika, kaip tu gali čionais šnekėti tokius dalykus, kaip tu nebijai šnekėti ar dar. Jo, aš esu psichė. O kodėl tu nebijai, kaip tu galvojai? Tad, kad aš turiu laisvę. Tad, kad aš turiu laisvę. Sakyti tai, ką tu galvoji, arba daryti tai, ką tu galvoji, tai yra didžiausia laisvė. Bet žinai, daug ką tai gali įžeisti, pavyzdžiui, sakykim taip, supranti, pavyzdžiui, žmonės trigerina labai stipriai ir jautriai reaguoja, kai tu labai aiškiai nori kompetentingai pasakyti savo nuomonę ir ypatingai, pavyzdžiui, apie kažkurių žmonės ar apie tam tikrą sritį, nes jie mano, kad tu nesi tos srities profesionalas. Tai tegul taip ir mano. Tavęs, o tu nemanai, kad tai yra neteisinga reikšti savo nuomonę kartais taip drąsiai? Ne, aš skaitau, kad kiekvienas turi teisę savo nuomonę, net nesvarbu, ar tai žiais mane ar ne. Aš atsimenu, kaip Dolmiko yra padaręs apie mane kažkokį juokingą video, nu aš galvoju, nu flama, afigienas video, žinai, nu žiauri geras, nu jo, ten mane įžeidė, nu jo, ten, bet... Kai žmogus supranta, kad kiekvienas žmogus turi savo nuomonę ir nebūtinai jis sutaps su tavo ar savo matymą, tavęs visiškai netrigerina viduje. Mhm. Visiškai. Bet, ne, tavęs, bet gerai, juos bet, trigerina, supranti? Nu, bet tipo... ką juos, aš visą laiką stengiuos neįvardinti. Čia pirmas interviu, kai aš įvardinau konkrečius žmonės, kurių aš nesuprantu, ne? Bet iš esmės, kai aš neku savo srityje, aš stengiuos visiškai nieko neįvardinti. Ir labai stengiuos paimti pavyzdį užsienį, kad kuo toliau nuo mūsų, žinai, dėl to, kad man su jais irgi su užsieniu labai dažnai tenka dirbti, žinai. Ir vis tiek kažkodėl jie trigerinasi, nors nėra nei vardų, nei pavardžių, nu nieko visiškai. Yra tik tam tikri žmonės, kurie žino, kad aš nekėsiu ir taip toliau ir panašiai. O jeigu tu klausi apie Marino situaciją, tai mes apie aš irgi norėčiau tą pašnekėti. O kas dabar situacija? Tu nematėjai. Žiūrėk, aš kiek žinau, tai vat papasakosiu, ne, kad buvo problema kažką su jos automobiliu, kuris sudegė, ne, tu to klausimu kažką pasakėjai ir dabar neiškėlė to baudžiaką. Ne. Ne? Aš neįsivaizduoju, koks advokatas protų. Gerai, tai papasakai, kaip ten viskas yra. Esmė yra tame, kad jinai buvo pas mano klientus. Taip. Tas namas, kur jinai gyveno, tai buvo mano įmonės klientai. Nors savaime suprantama, kai užsidegė tas automobilis, supranti, kieme pas klientus, ką jie daro, dėl to, kad tai yra žiniasklaidas, skambina mane įmonė. Sako, ką mums daryti. O kodėl ta mašina iš visų užsidegė tenai? Aš nežinau, dėl to, kad ten aš nega... Nežinai, ten buvo padegimas? Nu, kaip jie sako, jo, kiek aš girdėjau ir žinau, gerai. Žinai, bet aš ten nežinau to žodžio istorijos, nelabai ne išdomiausi. Ir, ir kažkuriu momentu aš atsimenu, kaip nesimono pas mus atsakinga už tos skambučius, už viską šneka su klientu ir sako, mes, sako, nešam net ten Marina irgi pasimetu, sako, nešu telefonu Marinai, nu, kad irgi pašnekėt, ką daryt. Ir jinai atsisuka Simona į mane, sako, ką jai perduot, sako, tu jai tik perduok, kad, sakau, duotų informaciją dalimis. Nu ir aš girdžiu, kaip jie šneka su Marina, jinai ten apie žiniasklaidą, kaip pasirodė, ir jinai perduoda tos mano žodžius, kuriuos aš pasakiau jai, ką reikėtų daryti. Ir čia istorija pasibaigė. Nu ir aš sėdžiu čia kakadu ir kažkaip mes atsimenam kažką ir manęs užklausė, vat po automobilio tos situacijos, ką jūs patarėt Marinai? Nu ir aš atsakau tą frazę, kad neduok informacijos visų ir nueinu nuo temas bendrai aiškinu, kodėl taip reikėtų daryti. Tada manęs aš klausiu apie tą mašiną, kurią aš iš tikrųjų nei strategijų, nieko nežinau. Nu ir aš juoko, žinai, tipo, bairi, nu ką gavo? Nu ten kažkas sakė, ten patalinę gauna, ten iš reklamų, ten dar kažkas. Ir klausiau, ką Marina gavo? Ir aš tik juoko formą sakau, mašina. Nes aš kiek mačiau ir tą sakiau laidoje, kad jinai rinko ten kažkokius pinigus ir ten tą Porsche sidė. Nu, tai normalus žmogus, kuris kažkiek stebi, kažkiek ne, nu, tai susidėjo, ai, rinko pinigus ir gavo mašiną. Ir ką aš ir sakau, aš mačiau, neteigiau, kad tai buvo mano planas, mano strategija, aš ją įsidėdė. Ir čia aš po tos laidos, jinai man rašo, sako, kokio, tu sakai, kad aš tave, tipo, kad aš ją prižiūriu. Norėčiau labai pridurti vieną tokį dalyką, kad aš net nenorėčiau, kad kažkas pagalvotų, kad aš jos Instagramą prižiūriu, nes ten tiek klaidų, kad ten reikėtų tvarkyti iš vis iš beisiko, ne? Kokiu pavyzdžiu? Labai vulgarus Instagramas, labai. Tai nėra priimtina Lietuvos publikai, nėra. Jeigu tu nori būti pasityčiamo objektas, viskas tvarkoja, bet tai nėra priimtina. To labiau, kai tu turi vaikų. Nu, žodžiu, ir jinai man pradėjo rašyti, sako, tai aš tau neskambinau. Sakau, bet niekas ir nesakė, kad Marina man skambina, ar manęs paklausė, kokį patarimą tu davėjai, aš ir atsakiau, kokį dariau. Tu šnekėjai su mano komandos nariu.
tu čia meluoji, tu čia man strategija. Sako, klausyk, Marina, įsijunk klaidą ir pasižiūrėk, ką aš iš tikrųjų išnikėjau. Ir tada prasidėjo pasies, jinai melagė, jinai ten taip toliau. Žinai, aš tada formulėj vienai sėdžiu. Nu, tu įsivaizduoji, formulė viena, šią jachtą, ir galvoju, nu, va, tu turi pasirinkimą, arba dabar su ją čia kapoti, supranti, kad nu, ta prasme, jinai cirkinasi. Taip. Arba tiesiog nekreip dėmesio, kodėl aš turiu kreipti tą dėmesį? Ta prasme, kokį sutrikimą turi turėti žmogus, kai žino visą situaciją, kaip jinai buvo, kad tu tikrai šnekėjai su mano komandos nariams, kad tau yra patirnėjimai, tuo labiau, kai tu nuo 2-18 metų manęs pastoviai prašai, kad aš paimčiau tavo Instagramą, žiūrėčiau, kad aš dalinsiu su tavim. Prašai nešto, ne? Tai taip, aš viską tą viešinau, kad davai pėm, aš tau atiduosiu, viską tu tik, nu, aš neradau jai laiko to, žinai. Ir aš tada pradėjau galvoti, kokį sutrikimą tu turi turėti, kad va, tu žiūri laidą ir sakai, išsivaizduoji. Ir tada va tą įsivaizdavimą visą meti į eterį. Tai tu nuėk pas teisėjus. O kurios tu influencerius apsiemė, jeigu tam įdai netiko? Tai jos Instagramas to per vulgarus, taip, tu būtum sutarkius. O tavo, dėl to, kad daug nuogybių yra? Taip, dėl to, kad... Bet pas tai irgi yra nuogybių. Žinai, kažkur... Tai pas tai ne vulgarus tada skaitusi? Matai, yra labai skirtumas... Tavo seksualus? Labai skirtumas tarp vulgarumo. Taip. Esmė net ne kūno rodyme. Ten esmė net ne kūno rodyme. Ten esmė žestuose, kūno kalboj, viską, bet aš nenoriu apšnekinėti, čia yra žmonių pasirinkimas, žinai, čia yra žmonių pasirinkimas, bet esmė tame, kad aš nu, net nenorėčiau, kad mane pririštų prie, kad tą va, turinę aš kuriu ir tą strategiją aš kuriu, nes nu, tai nėra mano darbas. O prie ko norėtum prisirišti, arba ryšiesi su kuo lietuvo? Aš labai labai mėgstu ryštis prie žmonių, kurie turi kažkokią tai profesiją ir turi kažkokią tai produktą, labai mėgstu, dėl to, kad tu gali iš to padaryti. Nu, vat, pavyzdžiui, mes turėjom klientę Otilija Dės. Kuri yra hipnoterapeutė. Jis atėjo pas mane kaip vilkas, su ten 300 sekėjų. Jis kai įėjo mano kabinetą, aš galvoju, o dievuliau, kaip man va, reikės šitą žmogų pristatyti. Bet aš ją iš karto pasisadinau, žiūrėk, sako, mes keisim tavo įvaizdį, mes keisim tavo šnekėsiną, mes keisim viską, mes padarysim taip ir jis dabar turi ten 20. Taip, lytį. Ne, lyties ne, bet kai tu teisingai pakreipi žmogų, taip. Tas produktas tampa norimas ir jinai vat ir buvo ir laidoj, o bus visko, jinai ir koncertus daro, jinai labai sėkmingai išpardavinėjo savo hipnozės, aš kiek mačiau ir džiazų pas ją dalinusi, o kartais ne tavo žmona irgi? Man atrodo, kad ir tavo žmona. Aš gali būti, nenoriu galvoti. Bet vat, kai tu teisingai pateiki žmogų ir tu matai jame potencialą, vat tas vat, man patinka, žinai. Influencerių kokiais, aš su influenceriais taip, kad juos konkrečiai tam pasimti mėnesis, aš nedirbu. Neapsimoka? Ne tai, kad neapsimoka, tu žinai, kad jie vis tiek nedarys, kaip tu sakai. Mm. Supranti, kai juos ištinka bėda kažkokia, ten užblokavo, ten shadow banas, kažkokia situacija, pavyzdžiui, kai suodžiu ir taip, jie man skambina paklausti, ką tu patartum, kaip, vat Mary Meita, ne, ten ją užpuolė, ką tu patartum, nes čia yra, pavyzdžiui, neteisybė, čia yra dar kažkas, čia taip toliau. Ir aš tada duodu kažkokius tai savo patarimus, kaip iš to išeiti. O tai tu kalbėjai, kad dabar su kur dramos įskestančia ta Viktorija Siegel, tu pradėjai su ją darbuotis, ne, ir darbavaisi. Kaip kas konkrečiai ten per darbai buvo, papasakok? Čia nebuvo. Jie taip įsivaizduoja žmonės, kad aš atsisėdau ir tenai kūriau strategijas, kaip čia verkti, ne, nu, tarkime. Dar jos draugavo su Simona Lipnė. Jos atkreipėsi mane, kažkaip tai vienu metu tai buvo, žinai, kad, nu, bet Viktorija sako, nu, vat man reikia, tipo, kažką daryti Instagrame, žinai, nes tu jauti, vat ir tu, ne, būna kartais momentas, nesvarbu, kiek tu turėtum sekėjų, bet būna momentas, atrodo, nu, perdėgau, nu, vat ką aš galėčiau padaryti, nes turinio kūrimas yra labai labai sudėtingas. Ir nieko, mes, pavyzdžiui, nieko. Nu, nieko, tai tu, nu, ir raisi, nu, ta prasme. Sakai? Nu, reikti dar nepaleisti. Žinai, aš, pavyzdžiui, dabar kiek 3 metus turiu polsį. Niekas nesublogėjo. Atrodo, kad nieko nepasikeitė, žinai. Čia kaip mes įsivaizduojam, kad be mūsų pasaulis sugrius, žinai. Ne, tada tai ir be mūsų Instagramas nesugrius. Nu. Tai va, tuo momentu taip tu duodi patarimus, pavyzdžiui, aš atsimenu, kai... Kokį patarimą norėjo? Taip, tai reiškia, jam trūko kažkokio turinio, sako, ką mums daryti, turinio, padėti čia. Jo, tada aš prasižiūrėjau jų skaičius, kokius įgytis parduoda tiek žmonėm. O tu žinai, kas būtų, jeigu tu turėtum savo parduotuvę? Jis pradėjo galvoti, sako, ką tu turi omeny. Nu, sako, žiūrėk, tu išpardavai reklamą, va tokie skaičius. Analizuodavau jų skaičius, žiūrinėdavau, sakydavau, kas gerai, kas ne. Tas iš šopo irgi idėjo, sako, nu, blema, nu, vyka, tu uždirbi kažkam kitam. Nu, supranti. Tai tu, žodžiu, pasėjai biški mintį tai jau, ne, jos? Tai taip, taip, taip. Tai, ir man atrodo, ne kartą mes apie tai šnekėjom, žinai. Ir kaip išsirituliuoti situaciją, pavyzdžiui, nu, va, ateina žmogus ir sako, nu, va, pas mane, pyte, ne? Nu, va, skiriuosi dabar, ne? Su pyte.
ką aš galiu, nu, ką aš galiu padaryti, ne? Dabar galiu išeit papasakoti. Sakau, žiūrėk, tu turi du kelius. Jėterį tipo, ne? Nu, sakau, tu turi du kelius, ne? Mes žinom, kad skirybos, dramos, muštynės sukelia didžiulį skandalą. Ir tai būsi pats populiariausias blogeris pasaulyje. Ir tu tai žinai, kad susimuškit ir bus viskas gerai. Supranti? Dėl to mes ir daužome su jaus, ne? Ja, nu tai va, aš ir sakau, supranti. Ir yra kitas kelias nutilėti, žinai. Sakau, aš nenoriu viskas sakyti. Nu, sakau, gerai, tai jie, bet... Bet kažkaip norėčiau pertikti tą idėją, nu, kad kažkas yra negerai, žinai, kad nėra viskas. Tai sakau, nu, tai gerai, tu gali tiesiog, nu, realiai, kai tau liūdna, paverkti, žinai, okay. Bet neišduoti informacijos. Plius tu iš to gausi naudą, kad, nu, jeigu tu kažką nori parodyti, nu, tu gausi iš to naudą, kad visi sudominsi, o kodėl neverkia, o kas, kažkas negerai, o kažkokie spėjimai bus. Ir tu, tai yra psichologiniai trigeriai. Okay, nes aš galvau, kad dažniausiai moteris verkia, tarkim, Instagrame tam, kad paguostų jas, tarkim, joms trūksta dėmesio, nori kažkas jaukumo. Tai nori kartais. Nėra kas pagodžia, žinai, neturi kam paskambinti gal arba pasiguosti, dėl to tą daro internete dėl gaudimus. Tai čia labiau gal komerciniais tikslais verkia, ne? Bliamba, ne tai, kad komerciniais, tai gal labiau tais tikslais, kad... Nu, tu supranti, kad tu esi influenceris, ne? Taip. Ir tu dabar vat, vaidini žiauriai fainą šeimą, bet galbūt pasąmoniai tu turi mintį, kad vat, tu ateina, žinai, galas, ne? Tai iš esmės, tu turi kažką jau parodyti, žinai, kad nu nėra viskas gerai, okay. Bet tu supranti, kad tu negali išeiti apsibliovus ir ten viską pasakoti, nes jau tai būtų nu, tavo reputacija, žinai. Nu, čia yra apsiskaičiavimas, žinai, kad kiek daug tu gali parodyti. Ir, pavyzdžiui, manęs iš tikrųjų būna klausia, žinai, o kaip aš galėčiau greit išpopuliarėti, žinai. Aš tada sakau, skirkite, susimuškite, dar kažkas, čia pats greičiausias būdas, ne. Neturi to, suvaidinkite, žinai, jeigu jūs taip norite. Ar aš taip daryčiau? Ne. Ar aš tą siūlyčiau savo klientui daryti? Ne. Bet aš žinau, kad tai yra pats Bet tu per panašų dalyką praėjai kažkokią, ne, irgi? Per skrybas? Jo. Apie mano skrybas niekas nežinojo, kai aš jas praeidinėjau, žinai. Kai išsikrausčiau iš namų, niekas nežinojo, nu, aš to neviešinau, žinai. Nes aš tavo dar kitaip paminėsiu, aš nenoriu, nu, mano nėra tikslas būti influencerė, žinai. Ir niekada toks nebuvo, aš tiesiog labai neapkinčiu netiesybės ir tiek. Popular klausia, popular tikriausiai, ar ne? Ar tai buvo jūsų strategija iš pradžių apjuodinti Suodaitį ir galiausiai jį uždaryti į kaliūzę ir areštinę, tikintis, kad Sigel iš to sulauks žmonių gailesčio ir dėmesio? Ne, aš vis tada tuo metu nešnekėjau su nei Viktorija, nei su Suodaičiu. O kaip vertini jos šitą problemą? Žinai ką, kaip vertinu? Žinai, dėl ko aš visą šilindau šitą situaciją? Pradėkime, nes aš tokią situaciją turėjau identišką. Ir kai visi kaltina, kad šinais vaina išviešino, kad jį ten pasodino, aš žinau, kai būna konflikto metu tau pasidaro labai baisu, nes tu perskaitysi po to klausimus, kad aš tokią pačią situaciją turi. Ir kai tu iškvieti į policiją ir jo dar net nedavė žiūrėkį raštinės, kai tu jau matai straipsnis. Ar tai tu padarėjai? Ne, tai ne tu padarėjai. Ir aš žinau, kaip tuo metu jaučiasi moteris. Negana to, kad jinai dabar sugriovė savo, nu, tarkim, santykių, susipyko ir jau iš esmės yra blogos emocijos. Tada tu eini, matai, kad visa Lietuva dar tai žino, kas įvyko. Ir žinai, kaip būna ten nusisikai virčiai, nu, ten paskambinai, ten dar kažkas, ten išvežė, žinai. Normalus žmonės, ką jisai grįžtų, sakytų, nu, tu psichė. Nu, sakyčiau, jo, psichė, žinai. Nu, tipo, psichė. O čia bam ir va tokia istorija, supranti. Aš žinau, kaip jaučiasi tuo metu žmogus, žinai, ir kaip, pažinai, tylėjo ir išėjo jisai, ir ką jis išnekėjo, aš mačiau, ir beje, aš buvau teisi, kiek man aš heito gavau. Aš sakau, tuoj ateis reklamytės, tuoj ateis tas, tuoj bizniuką pristatys. Nes taip, kaip išėjo žmogus ir kaip jisai išnekėjo, jau man buvo aišku, kas čia vyksta, žinai. Tai čia sakai, Suodaičio planas buvo, ne? Tai nebuvo Suodaičio planas, bet jisai turėjo labai, labai gerai, čia mano yra nuomonė, ne? Labai daug laiko tenai pasidėjęs, pagalvoti, o kaip aš dabar ją... Per 12 valandų Ir va taip va padarė, supranti, va taip padarė. Galbūt, aš nežinau, aš iš ties... Tai manai, Suodaitis prieš Sigel dabar laimė psichologinį? Faktas. Jis yra stipresnis už ją 100 kartų. Šimtą kartų. Ir taip kaip išėjo, ir aš, žinai, kai būdama moteris, tokioj pat situacijai, žinodama ir matau, kad čia kaltina, kad jinai specialiai iškvietė tą policiją, kad čia paviešina. Hebra, jūs nežinot, kaip sistema veikia. Aš buvau tokia pačia situacija, kai aš iškvečiau policiją, veža mano vyrą, aš atsidarau visas, supranti, žiniasklaidas ir ten visur parašyta, tik ką pagimdžiusia Monika, ar sumušė jos sutaktinis vyras. Nu čia tu tokia
tokio jodoj skiliai sėdi ir negana to, kad tu neturi užuojautos, tai dar tu gauni krūvą heito, tau taip reikėjo, va žinosi, kaip ten reikia, nu žinai, tu dar... Tau ir taip šūdina, žinai, ir aš žiūriu šitą situaciją. O tai kas tos straipsnius parašė, taip staiga jam išvažiavo? Aš irgi nežinau dar iki šiol. Pas mane lygiai ta pati situacija. Tai pareigūnai čia pasirūpino? Lygiai ta pati buvo situacija. Ji dar vežė, kai aš jau skaičiau straipsnius. Lygiai ta pati. O klausi, kaip apskritai vyko pas tą darbą su Sigel, tai po to patarimo toliau draugavot, bendravot, kažką padėjai komunikuotis? Mes dar iki šiol bendraujam, mes dar iki šiol kalbamės. Apie ką bendravot? Jai... Padedi darbą ar tiesiog kaip draugės? Kartais kaip draugės, kartais būna kažkokių idėjų, mes turim dar vieną tokią idėją projektui, kurį norim įgyvendinti. Tada irgi buvo situacija, kad jinai po kažkelintos dienos kaip tylėjimo, kai matyti, jinai jau išsikrapštė iš to, jinai paskambino ir pasakė, ką tu man siūlai daryti. Nes ką pasiūlė? Aš jau ten neatsimenu, nes aš tikrai važiuodavau ir sėdėdavau ir aš sakydavau, žinai, meluoti kažką dabar būtų labai labai kvaila, dėl to, kad jisai turi stipresnę poziciją, žinai, ką tu galėtum daryti atvirai ir nuo širdžiai pašnekėti su savo auditorija. Nes jisai, wow, jisai monstras, jis, ta prasme, bravo. Ta prasme, ant tiek viską teisingai sudėlioti ir paeiti. O tai žiūrėk, jeigu tu ten taip gerai visus galus žinai, tai kokia situacija iš tikrųjų yra, kaip ten viskas yra? Matai, jisai labai mėgsta teisėjus, tai net baisu, žinai, pakomentuoti, jeigu ten kiti nelabai mėgsta, tai teisėjų ten iš karto gal neįsiraštelį gal. Galimai mano nuomonė yra tokia, kad tai yra labai labai stiprus narcizas, kuris labai gerai išmano manipuliavimo etiketą ir kuris labai gerai manipuliuoja didžiulę auditoriją žmonių ir manipuliuodavo ir ją. Supranti, ir kai buvo toj situacija, aš negaliu pasakyti, man jinai nesakė, iš karto prisipažįstu, nesakė, aš žinau, kad tikrai buvo mėlynė, iš kur jinai negaliu pasakyti, nes aš to nemačiau ir niekada neteiksiu, ne? Ir aš manau, jinai tiesiog buvo išsigandus. Ir kadangi jinai galimai patirdavo psichologinį smurtą, o jūs pasigūglinkite tiesiog, kas yra psichologinis smurtas, gal tai ir buvo tas paskutinis taškas, kai žmogus nebenorėjo, žinai. Aš atsimenu, kai mes filmavom laidą, aš nežinau, ar dėjo tą laidą, po to jau ten buvo. Ir kaip jos mama pasako, kaip jinai nešė bėga į lauką ir nenori gyventi, į mišką slėptis, nes nebenori gyventi. Nes ta žmogus patirdavo didžiulį psichologinį smurtą. Ir tu ant jo labai aiškiai matai, galimai, kad jisai yra narcizas, ir galimai labai stiprus psichologinis manipuliatorius. Ir jisai puikiai tą daro ir dabar. Ir aš kai mačiau tą situaciją, supranti, nes man teko susidurti su tokio kalibro žmonėmis, man tiesiog buvo nesąžininga, žinai, kodėl jūs tokį populiarų žmogų, už tai, kad jisai populiarus, galite va tokioj skilėjo doj dobi dar pritarti tą manipuliatorių, kuris galimai tau gadino gyvenimą 2 metus, daužyti pagaliais ir už jį eiti. Ok, nu aš tikiuosi, kad Viktorija kažkada ateis ir papasakos irgi savo pusę, būtų labai smagu. Blema, aš norėčiau, žinok. Aš ir norėčiau. Aš žiauriu, aš galim paskambinti, jei paklausti, gal norėčiau. Pasuk. Toj. Bet ne, ant tavęs jau čia supykus, kiek aš... Aš įrašiau, žinok, aš klausiu, ar ateisi, nes sakė, iš Londono grįžiu, pagalvosiu. Toj, nesuksiu. Grįžu jau? Nežinau. Nežinau. Jum ir sakalim. Tikiuosi nepakelk dabar su garsiakalbiu, nes net galim... Tad... What's up, bitches? Tikiuosi, kad nepakelsi, vyko, nepakelk dabar, nes aš tokį tu... O, dieve, ne. Tu pasakyk tiesiog, kur esi. Gerai, žodžiu, aš pas Rolanda ir mes čia dabar apie tave šnekam. Ir kad tik užlėtėm tavo tą temą, žinai, nu, kokią nuomonę, ką aš manau. Ir jis klausė, labai būtų įdomu sužinoti tavo istoriją ir kada tu atvarysi. Tada aš atvarysiu. Taip. Blema, nežinau, gal nebent po naujako, nes man dabar belė kiek darbų ir... Atmaiskis girdi. Ne, bet svarbu ateis, aš palauksiu. biški palaukit, nes jo. Tai aš ant kalėdų išskrendu. Tai davai. Pas mane tikiuosi atsvendi. O Valentinkė, tu pas tą Valentinkė užimta? Aš ten kur šalta varau. Aik tu ką? Paklaus, Valentinkė užimta? Sakė, Valentinkė užimta, pas tave nori pasimatymą tave romantišką pakviesti. Oi, nesuvedus, jis nebevaikštau, žinok. O per atstumą? O per atstumą, meilė. Zoomu. Ne, nebent nuotolinių, žinai. Kaip per COVID, žinai, rankytėm pasimojuosit. Žodžiu, gerai, laukia, nes aš irgi labai norėčiau, kad tu pasakytum pagaliau ir savo istoriją. Okei? Okay?
Nu, kaip tau sekėsi? Dar mes kalbam. Dar filmuojam. Pasuksiu tau po to, pasuksiu tau po to. Ate. Davai, čiau, ate. Ir pakėlė, tai gerai, kad... Šumalė pakėlė, tikra draugė. Ne, mes susiskambinam, tikrai dažnai mes susiskambinam, nėra taip, kad... Bet šiek tiek, jeigu galime pamokų, matau išmokusi, jinai, ne, sako, suvedusi į pasimatymus, nebevaikštų. Ne, nu, tai žinai, kiekviena patirtis yra patirtis, kurioje atneša tau pamoką. Teisingai. Klausyk, Gabrielė Čiūnaitė klausia, ar jūs patarėte Sigel susirasti čigoną, su kuriuo ir į Maldyvus skrydo? Kaip toliau plėtosite šį scenarijų? Galbūt netikėtų atminties praradimų. Ačiū. Palauk, tai ten kartą sekėliau, nes aš tai nežinau apie kokį čigoną. Klausyk, Vyka, aš gavau tokį dabar klausimą, nu sakiau, aš tai nežinau, bet gal tavęs paklausim, užduok klausimą, kurį man uždavė. O kas per čigonas, man po to pasakysi? Taip, Gabrielė Čiūnaitė klausė, ar jūs patarėte Sigel susirasti čigoną, su kuriuo ir į Maldyvus skridote? Bet kiek aš, nu? Nu, tai kad nėra, nieko. Draugų daug yra. Draugų daug yra, teisingai. O klausyk, čigonas gražus man tiks? Tau, blemba supažininti, kaip tik laisvas. Gerai, ate. Žinai, kad čigonas žydukas, o žinai, kaip žydukai tokie gyvenime. Blemba su žydukais blogą patirtį turiu. Ai, gerai, ate. Ate, zaik, ate. Taip. Tai kaip suprantu, jau laisvas jisai, jau jį atleido pareigų. Jau neatleido. Blema, nežinau, o iš kur tie žmonės, va, tai aš, žinok, stebiuosi Discordu, nes man atrodo, kad ten sėdi FNTT, STT, daktarai, viskas iš šokštelį. Bet ten jie ir sėdi, aš manau. Ir žinai, kaip buvo, yra Don't Fuck With Cats. Esi mačius Netflix'e? Ne. Nesi? Ne. Labai geras serialas, tarp kitko, parodo vat, visą va šitą, vat, kai išsiaiškina žmogžudystę. Jo. Vyruko, kuris kažkada pradėjo tiesiog kankinti katinus tiesioginiam eterį. Ir išsiaiškino pagal lempas, kuriam valstijoje Amerikos yra ir panašiai ir panašiai. Tai čia tiesiog, žinai, kaip būna, labai dirba mergina, pažiūrėjau, oro uoste. Nu ir matė, kad skrenda. Nu ir vat ir rašo. Haireda klausė, kiek kartų per savaitę turėčiau verkti per storius, kad per mėnesį užsukčiau 10 štukų sekėjų? Jeigu kiekvieną dieną, kas valandą šis išsuktum per 3 dienas. Apie ką reiktų žliumti, kad geriausiai? Blema, nu jūs taip manęs klausėt, nu, tai nėra apie ką, nu, va, tarkime, ne, nu, va, pas tave liūdna, ne, nu, va, liūdna situacija kažkas, nu, nežinau, ką liūdna. Tu mes myrė. Visą dieną dirbau. Nu, va, pažiūrėjau, nu, tipo. Nieks manęs supranta. Tai nori verk, žinai. Aš dirbau visą dieną, aš ryte sportavau tenisą, buvau fiziškai aš pavargau, tada atvažiuoju. Trys žmonės, skirtingi kalba. Ir aš tada važiuoju namo savo mašinoj, naujoj, geroj mašinoj. Ir aš verkiu ašaros krokodilo, anodos krenta. No. Grįžtu aš namo prie savo marmurinių laiptų. Ir verkiu vis tiek. Ir aš negaliu užlipti, nes užsnygia viską, o marmuras lidus. Ką daryt? Ir mano raudoni makasinai susiteps. Ir jie, valauk. Matai, aš kadangi nesu profesionali verkėja iš vis, iš esmės esu labai pozityvus žmogus, tai man sunku suprasti, dėl ko jie verkia, žinai. Bet aš negaliu meluoti publiką, kad tai nekabina. Tai faktas, kad kabina, nes aš matau skaičius influencerių, kai jie verkia, žinai. Aš pritariu dėl to, kad aš atsimenu puikiai, mes su Jeva kaip gyvenom ir auginom, tik tai dar Motiejuką, mes gyvenom nedideliam bute, verkių gatvėj, žinai, kur mokesčių inspekcija yra. Ir aš toks namas. Mokyčių inspekcija. Nu, tu Dubajus jau mokyčių, nemokyt ant tai tavo. Problemų nėra. Ir jinai, mes gyvenam, ir pas mus buvo kaimynai, pykdavosi, žinai, ir šaukdavo, rėkdavo. Tai mes taip pat ten žiūrim teliką arba dar kažką, ir su nuėjo pradeda pyktis, rėkti, mes teliką patildom, sik, kas čia vyksta. Galvojom, noris išgirsti, apie ką jie pyksta. Taip, bet tai yra natūralu. Tai yra natūralu. Aš netgi tokia, žinai, neturinti laiko tokiems dalykams, man pasako, o tu matei ten kažką. Žinai, kai aš nestebiu Instagramą, nu, tam man eisiu pasižiūrėsiu, kas čia tokia, žinai, tipo, kas čia buvo. Nes tai yra natūralus mūsų triggeriai, jos mes užaugom ant meksikietiškų serialų visi, blin. Klausyk, Jonė Embra klausė tavęs, ar tiesa, kad visos jūsų žinios yra tiesiog nukopijuotos nuo Ruzizijos blogerių, marketingo specialistų ir influencerių, marketingo žinovų? O, ne, tai yra netiesa. Ir aš pasakysiu, kodėl. Visų pirma, aš labai daug dirbu tiesiogiai ir Julija, kaip jinai? Jonė Ambra.
Jonė Ambrė yra buvus mano mokymosi Dubajoje ir jinai matė pačiam gale, kai dėtas rūsų marketologas, tai laikai nebuvo prieš rūsų, kuris tiesiog išviesi man linkį sėkmės, jisai buvo Gucci brando menedžeris. Aš bendrauju su tokiais žmonėms, jo, mes apsikeičiam informaciją. Taip aš kartais žiūriu kursus tam, kad savo marketingo žinias, prijungant su kažkokia informacija, kurią aš gaunu, mes visi iš kažkur gaunam informacijos, bet mes ją modifikuojam, žinai. Tu pasižiūri, pavyzdžiui, Instagramo mokymus ir matai, nu gerai, va čia nusišnekėjo, čia nusišnekėjo, čia nusišnekėjo. Bet jeigu šitą sujungu su va šitą patirtim, gaunasi bum. Jo, o kas čia tokio? Careline.lt. Kokybiška kosmetika už gerą kainą. Na, Glimantas klausė tavęs. Va, labai geras, taip. Iš kur tokia drąsa? Keulės akis įstačiusi apie influencerių marketingą pezėt tokias nesąmonės. Jisai mano, kad tu pezi nesąmonės. Ir dar išvirstom akim. Keulės akim. Na, tebu ne. Jo. Tai atsakysiu šitą klausimą labai paprastai. Jeigu tu užduoti tokį klausimą, visų pirma, nuik tiesiog į mano highlightus ir pasižiūrėk atsiliepimus, ne? Influenceriai nėra... Šitas klausimas iš esmės jau parodo, ant kiek yra susireikšminęs žmogus, žinai? Jisai yra, žiūrėk, nustebęs, iš kur tokia drąsa. Aš irgi, nuo širdžiai pasakysiu tau, esu nustebęs, iš kur tu tokia drąsiesi. Tai nėra blogai, tai, tu turi, ašgi nesakau, kad tu dabar nebūk drąsi. Ne, bet tu žiūrėk, jeigu tu turi patirtę, ne? Kodėl tu negali ją dalinti? Gali. Nu, aš viskas. Bijau būti drąsus. Dėl to, kad aš bijau kritikos. A čia yra drąsa? Tai klausiu tavęs. Tu nebijai kritikos, reiškia? Nu, čia nėra drąsa nebijoti kritikos, žinai. O kas yra drąsa? Drąsa? Nu, blema, dėl manęs drąsa yra viską mesti ir eiti ten, nežinau, džiunglės, žinai, kur tu nežinai, ar iš vis išgyvensi, kur yra tavo kažkokia gyvybės. Tai įsivaizduok, tu tą patį padarėjai. Dabar vyksta kažkoks mielas burbuliukas, Lietuvos socialinių tinklų sukasi ir tu dabar įsiverži tokia va, drasi ir sakai, tu blogai darai, tu šūdas, tu paverk, tau padėjo, blėt, nedėkinga, kur tu, žinai, o tau... Iki manęs va, blema, kaip... Aš taip niekada vėjo nesakiau. Tai visų pirma, niekada nesakiau. Antras dalykas, kad man labai keista, kaip tie žmonės prisima informaciją savo, žinai. Dėl to, kad aš iš tikrųjų turiu ne vieną influencerį, kurį aš skaitau influencerį, kuris turi 20, 30, 80 tūkstančių netgi sekėjo, ne? Kuriems aš dariau konsultacijas, sudidinėjau strategijas ir taip toliau ir panašiai. Ir dabar ateina žmonės, kurie manęs net nepažįsta, tavęs ir sako, iš kur tokia drąsa, aš nekėtų apie influencerį. Nu, aš paklausiu, tu iš vis žinai, kas aš tokia? Nu, jis sakys, ne. O tai kodėl tu užduoti tokį klausimą, kai tu net nepasidomėjai mano biografiją? Nu, nuėk tiesiog elementariai 3 minutės ir nuėk į atsiliepimus pas mane. Ir tu pamatysi, ką aš padariau, kur aš padariau, su kuo aš dirbau, ką užauginau ir ko neužauginau, žinai. Prie ko čia drąsa ir mano patirtis, aš dalinuosi tiesiog savo patirtim ir viskas. Tai ką mačiau Lietuvoje, ką mačiau užsienio, užsienio aš labai daug dirbau, ypatingai dabar su Dubajo influenceriais. Ir beje, ne tokia figelinė, kaip pas mus Lietuvoje. Paprastesnė? Labai paprasti žmonės. Ir aš, pavyzdžiui, žinai, dėl ko aš iš vis pradėjau, nu, ta prasme, aš nieko niekada neužgauliuodavau, nes mano iš principo gyvenime net nemėgstu. Tu gali man nepatikti, bet... Tai yra mano nuomonė ir aš nepradėsiu, tu ten, žinai, storas, ten tavo batai tokie, tu ten tavo akis tokie. Man tai yra labai labai žema, žinai. Ir aš, pavyzdžiui, padirbdama su dirbdama činais, po to pervežiau, dirbusi labai labai dideliais influenceriais, ten milijoniniais, kurie ten turi didelio Nu, nesulyginsi, pas mus ant tiek jie susireikšminė, atrodo, kad tas elitas, dabar yra pas vis iš tikrųjų tas influencer elitas, nu tokie nepriliečiami. Man nesinori būti, ta prasme, aš norėčiau gal nueiti į vakarėlį ten oficialiai. Nu, nekviečia, nekviečia. Ir žinai, ta drąsa nėra iš to, kad aš ten drąsiai. Aš tiesiog neturiu noro pataikauti kažkam. Aš tiesiog neturiu, nu, tu nemėgsti manęs, aš nenoriu, kad jūs kviestumėt mane į leitinį. O tai tu nesusireikšminus esi, kaip tu manai pati jautiesi? Kaip aš pati jaučiuosi, aš žiauriai paprastas žmogus. Labai paprastas žmogus. Nes mano širdžiai atrodo, kad tu atrodo truputėlį tokia, žinai, tokia, nu, kaip pasakyti, atstovaujant taip stipriai savo nuomonę, kartais gal per stipriai. Nu, taip, aptakumą mažai pas tave yra. Gali tokia, va, susireikšmusi. A, mano nuomonė yra ir viskas, blemba, rūkykit visi dabar.
Nu, bet čia irgi nėra susireikšinimas. Vat irgi, žinai, tu skaitai, kad tai yra susireikšinimas, ne? Tu man pasakyti, mano nuomonė, vat labai dažnai būna pas manęs, mano nuomonė, kad čia yra mėlyna spalva, sakau, čia žalia spalva, tu sakai, ne, čia mėlyna, tu, tebūnė. Jo. Nu, taip, ir pas mane yra, čia yra mano nuomonė, arba tu ją priėmi, arba tu jos nepriėmi, dėl to, kad aš turiu vieną tokį bruožą, kurio dauguma žmonių neturi, ypatingai Lietuvoje, man nusispjaut, ką apie mane pasakys, ar ką pagalvos. Nu, man visiškai, nu, ta prasme, manęs netrigerina visiškai vidu, žinai, kaip ten būna, ten blogu, vat, man mama vakar skamina, žinai, sako, Monika, prašau, tu tik tai, nu, liežuvį savo prilaikyk, nes mes žinom, kaip tu moki, tik, sako, mama, bet kodėl aš turėčiau būti ne savimi? Kodėl aš turėčiau būti, nu, aš tokia esu, aš nesusireikšminęs žmogus, kai gali žeminti kitą dėl to, kad jisai yra kažkas, ne? Aš, pavyzdžiui, savęs nelaikau kažkom. Man dabar, vat, bet kuris sėdintis šios žmogus yra tolygus man. Tolygus man. Ta prasme, ir kai tu matai, kad mūsų kaimelio influenceriai yra tokie realiai susireikšminę, gali žeminti žmonės, ko aš savo niekada neleisčiau. Ta prasme, mano geriausia pas nedraugia, mano manikiristė, žinai, nu, tipo, nes man labai patinka su žmonėm bendrauti, paprikolinti, kažką patarti. Tu, aš negaliu to pernešti, nes nėra susireikšminę, nu, ta prasme, nėra aukštesnių, didesnių, mažesnių, mes visi esam lygus. Bet visi tavo nori tiksla, žinai, tavo, pažiūrėj, yra žmogus, kurio tikslas atsikelti ir elektros lemputę, vat, kažkaip užkurti ir taip toliau. Čia jo tikslas, ne? Ir ateina, kuris ten milijonus padarė, sako, o, aš čia milijonus dabar padariau. Nuo to jis, nu, netapo kažkoks aukštesnis, o jo tiesiog tikslas yra padaryti kažkokį lemputį. Ir žinai, kas jokingiausia, kai aš bendrauju su tikrai labai daug pasiekiančiais žmonėmis, pavyzdžiui, net pas mane blogeris yra, klientas yra Faras Zafar, kurie Arabic Business Woman, jie gyvenime savo tokio neleistų, kai leidžia mūsų elitas influenceriai. Gyvenime. Pavyzdžiui, ko? Nu, pavyzdžiui, žiedinėti žmogaus, net, pavyzdžiui, tokio komentaro savo neleistų. Neleistų savo. Čia dar ne vienas, žinok, jis yra. Paskaitom toliau? Toliau varo. Paul Demiko klausia, taip. Kodėl absoliučiai visais su nuomonės formuotojais ir socialinių tinklų marketingu susijusiais klausimais šnekate totaliai idiotiškus, visiškai nelogiškus ir akivaizdžiai iš šiknos trauktus blėnius? Ar tu marketingas klausia? Ne, ta prasme, nu jeigu jam taip atrodo, tai ką aš galiu padaryti? Niekas neišgirsta, ką aš sakau. Aš nešneku tą, ką aš tiesiog žinau. Nu, žinai, tu perskaitai knygą ir tu žinai, kad tai perskaitai. Aš dažniausiai šneku tai, ką aš esu išbandžius, kas veikia ir kas pasiteisino. Ir jeigu kažkam tai atrodo, kad tai yra blevizgos, voilà. Pas man yra daug žmonių, iš kurių jūs iš manęs netimsit, kurie man rašo, Monika, ar gali dar kažką padaryti, nes aš jau iškūriau tavo pagalbą biznį ir man reikia toliau, žinai. Ir tu ne iš šiknos trauktus dalykus šią kartą? Ne, aš dažniausiai imu tai, ką aš, pavyzdžiui, pamatau savo, pas savo klientus, kai mes darome, ne? Vat, pavyzdžiui, paėjo, pas vieną patestuoji, pas kitą patestuoji, pas save patestuoji, okei, okay, galim duoti visai hebrai, žinai. Nes man negaila tą informaciją dalintis. Socialinių tinklų administratorių yra jen, tai darykit, dirbkit, valia, aš džiaugiuosi tik tai, žinai. Nu, jeigu jis galvoja blevizgas, tai jeigu galvoja. Bet jeigu jie galvoja, kad čia nesąmonės kažkas. Nu, tai nesiek manęs, Jėtau, Marija, aš negaliu turės, man sako, man rašo, žinai, viena tokia pastovi moteris. Aš jau žiūriu trečią laidą, jūs tokia fu, ne ten. Nu, jeigu man nepatiktų žmogus, aš iki trečios laidos tikrai nedaičiau. Žinai, kaip būna, nu, tipo, nu, nelogiška, nu, kažkur su logika persipina. Ok, Agne Kulitaitė klausia tavęs. Kodėl gyrėtės, kad esate profesionalė, kalbant apie influencerių marketingą, bet jūsų pačios sekėjų skaičius nepakito per kelerius metus? Jūs dažnai slepite laikų skaičių po postais, o daugelis agentūrų nenori su jumis dirbti, nes teigia, kad per specialias programas mato, jog didžioji dalis sekėjų netikri. Kaip pakomentuotumėte tai? Labai paprastai. Žiūrėk, mes galime atsidaryti mano Instagramą, ne? Mm-hmm. Jeigu pas mane yra netikri sekėjai, tai tu tą tai pamatysi pats, ne? Kas būna ten? Nu, statistikoje rodo. Ne, nu, tai indusai visokie, kas ten dar būna. Indusai. Pauk, tavai pasižiūrėsim čia. No. No. Kur čia rodo? Va, čia rodo, žiūrėk, čia followeriai. Taip. Taip, pagrindinis Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai, mhm. Countries, Lietuva, Šiam 9, United Kingdom, nes ten pas mus lietuviai. Not real. not real. Bet, ta prasme, kai tokius dalykus šneka žmonės, nu, tai yra elementari statistika tavo Instagramo profilyje, supranti. Aš perfrazusiu, esi pirkusi aš esu laikus net sakius, ar sekėjus? Aš net esu sakius savo mokymuose, dėl to, kad aš niekada nemėgstu melo. Vat man sako, jūs meluojat, blemba, man atrodo, aš vienintelis žmogus Lietuvoje, kuris nebijo pasakyti tiesos, kokie jinai bebūtų, žinai.
Ir esmė tame, kad aš esu savo pirmuosiu mokymuose sakius, kai aš pradėjau domėtis Instagramu, aš savo profilį atidaviau ukrainiečiams. Ir sakau, darykit, žinai. Ir aš tada pastebėjau kažkokie tipas sakėjai, na neaišku, žinai, tipo laikai. Ir aš po to perėmiau, man reikėjo tiesiog gauti tam tikras informacijos, kaip jie sukuruoja viską, žinai. Nu, tipo pastebėti, kaip tas vyksta. Ir aš tą tiesiai šviesiai sakau prieš ten, nežinau, kiek ten jau nusipirko to kurso žmonių, pasako šitą istoriją, kad hebra, jeigu jūs galvojat, kad jūs prisipirksit sekėjai ir būsit faini, tai taip nėra, nes man teko labai daug paplušėti, kad po to visą tai ištrinti ir atsisakyti viso to, žinai. Tai ar aš pirkau asmeniškai pati sekėjai? Ne. Ar aš pirku savo laikus? Ne. Dėl to ir uždarau tiesiog laikus, kad, nu, tipo, jeigu ten kažkokia mažesnis ryčias ir taip toliau išsidarau ir viskas, niekada to nemiluosiu, ne, jeigu ten nesulaukia populiarumo, nuotrauka, žinai, ar dar kažkas kartais slepiu tik tam, kad nematytų, kas laikina, nu, bet čia nesmė, žinai, bet, kad aš pati... O kodėl nenori, kad matytų, kas laikina? O kam? O kas ten, ką jie ten gali pamatyti? Nu, tam tikri žmonės, kai kurie gali kai ką, nu, prasižiūrėti ir viskas. Pavyzdžiui. Nu, ką žinau, ten... Nu, dabar tu paimi ir tu man nori, o tu žinai, kad nu, aš įdomu, negaliu. Nu, žinai, nu, būna, tarkim, situacija, kad... kai tu nenori žiūrėti, nu, ten, tarkim, kas tave užlaikina, nes... Tu bijai, kad visos trys simpatijos dabar tavo pamatys, kad jie visi trys palaikino tavo fotkės? Nu, ne. Ir susimuš tarpusavį? Ne, dėl to. Kodėl, fotkino, tu man esi. Taip, aš tavo. Kodėl jisai laikino? Tu gi sakėjai, kad tu su manim. Beje, aš tau galiu pasakyti, kad dar iki šiol neturėjau jokio vyro po, nu, kolosis skirybose. Turiu jo simpatijų, kažkokių ten minimalių ir taip toliau. Bet ką aš noriu pasakyti, šis ne ta tema, žinai, sako, kodėl jūs ten žmonės, kurie mane seka nuo pat pradžių, jie žino viską. Ir aš tą tiesiai šiesi pasakiau, va, aš jums parodžiu, kaip reikia. Aš daugiau nedarysiu to, nes neturiu tam laiko. Pas mane projektai Dubai, projektai čia, taip, taip. Ir aš neapsikrausiu, ką mano tie žmonės, žinai. Nu jo, aš neauginu savo Instagramą, jo, nes aš auginu blemba visų 25 klientų Instagramus ir tikrai neturiu noro to daryti savo. Nes aš nenoriu būti blogeris. Nenoriu to būti, supranti. Mhm. Gerai. Gerai, iš kur pas tai atsirado šitas vat, laisvumas toksai, žinai? Aš labai, labai daug dirbau su koučere, psichologe. Uh-huh. Natusikas, aš net čia neįskaminu, sakau, klausyk, šiek tiek prisibijau, kad galiu... Natalia, sakau, žinokit, bijau, kad galiu prisišnekėti. Jūs mane atimo duraminkit. Ir iš tikrųjų labai daug dirbau su savim, nes aš, žinai, turėjau kaip visi tas baimės, žinai, ką pasakys žmonės, ką dar, kažkas kažkur, atidirbi šitą reikalą ir tau, nu, tipo... Žodžiu, linkiu visiems natusiką susiras savo. Natusiką tai savo susiras. Klausyk, dabar iki tol, kol dirbai rinkodaros specialistė, jaunystėj buvai Olelia mergaičių projekto dalis. Taip. Kaip ir kokiu tikslu vedama ten atsidūrė, ar atsimeni? Pliama, bet nemeluojant neatsimenu, žinai, bet tada, man atrodo, visi norėjo tai būti, tuo labiau mes turėjom... Norėjai būti ant kalendoriaus? Buvo ant kalendoriaus? Ne, nebuvo ant kalendoriaus, mes turėjom savo projektą. Ir mes jį kuravom. Koks čia buvo projektas? Šokių grupė. Okay. Šokių grupė. Ir mes jį kuradovom. Ir tai man, žinai, dėl ko aš iš visą jau tada į Olelę, nes man tai yra, ir aš dar iki šiol pat sakau tiesiai šiais, nors visi bijo ištarti dabar žodį Olelę, arba prisipažinti, kad kažkada buvo Olelė. Man tai yra vienas didžiausių marketingo projektų, kokiu aš esu mačius Lietuvoj. Iš nulio. Iš idėjos. Ir seksistiškiausias jaučiu, ne? Jo, va čia buvo, aišku, klaidų. Kiekvienas projektas turi klaidų, bet... Mūsų mergos gražiausias, pirk bet surelius. Bet žinai, pavyzdžiui, aš esu rodžius, tarkim, šitą Olelę projektą, tarkim, ir ūsinį, ir jie sako, afigė, ta prasme, nebuvo internetą. Reikėjo vieną berną traukti, būtų paėję, manau, dar toliau. Aš... Ne, aš manau, kad reikėjo šiek tiek griežtesnę atranką padaryti. Mm. Tiesiog grįžtesnė, nežinai. O kas tos... buvo labai laisvas? O nebuvo atrankos, nepasižiūrėjo, ką moteris veikia tuo metu gyvenime, žinai. Ir kai kurios tikrai būdavo Babilono dalimi, žinai. Kas yra Babilonas? Babilonas, aš irgi nežinau, žinok, taip vieną kartą tokį istoriją turėjom, kai mano draugė ir mes su viena komandos nare pristatinėjom Olelę projektą investuotojams. Ir mano draugė irgi nežino, ne draugė, o partnerė tuo metu nežino, kas yra Babilonas. Ir jinai čia šneka kalbą apie kokias Olelė merginos ten, na, ir čia sako, jos netgi yra Babilonė, tipo, jos ten dirba, žinai. Ir aš matau, kad visų reakcijas, nu, o ten rimti verslininkai tokios sumišusios. Ir tada mes įsiaiškinom, kas yra Babilonas, kas? Ten, kur moteris išsiema prostituciją. Aš manau, čia buvo didžiausia Olelė klaida. Aha. Dėl to, kad iš tikrųjų ten moterų buvo labai labai daug protingų ir gražių, kurios
Dabar aš, kai jas stebiu pasidariusius tokius verslus, kur net vyrai to nesugebėjo padaryti, žinai. Pavyzdžiui, kosmetikos šitos, ne. Slonos grožio, ar ne, ką? Ne, agentūras didžiausias, nekilnojamo turto okay. ir taip toliau. Labai džiaugiuosi. Adomas Baniulis klausė, papasakau, prašau, kaip tau pavyko praturtėti po 10 klasės iš pelenų į princesės. Kur skraidate ten su sesė ir klasiokėmis? Turtingi vyrai, rieguarai, lydėjo paauglės mergaitės. Kaip vykinga, gerai, visų pirma, ne jaguarai, o kadilakas. Aš turėjau draugą, kuris įravo kadilaką. Ir jo, mes, kai susipažinom, jis buvo barmenas, bet kai mes pradėjom ilgiau draugauti, ir tai buvo 10-11 klasė, labai gerai atsimenu, o jam pasisekė, žinai, nu jam pasisekė ir mes draugavom, kai nu barmeno... Jam pasisekė, nes tave turėjo? Blema, žinok, aš galvoju kartais, kad jo, net aš drakonas, blema, nešu sėkmę šitai. Tai mes sako, turi stiprią merginą visi labai pasisiekti. Drakonas nešantis sėkmę tu esi? Taip, drakonas nešantis okay, sėkmę. Nu gerai, gerai, čia dabar pagalvojus, kad aš arogantiška, nu, bet čia tiesiog juokas. Nu ir pasisekė žmogų, žinai, taip, mes nusipirkom ten gražų jaguarą, ten aš turėdavau tikrai išlaidom, gyvendavom ten tik taip panoramą. Ir o visi... ką jam pasisekė, kokią tu čia sėkmę atnešiai? Nu, jis tiesiog pasidarė savo verslą, žinai, nu, okay. tiesiog pasidarė verslą ir kaip vyrai, žinai, mato, ah, oh, ble, tą atvežė, ne su Jagaro, su Kadilako visų pirma, dar atsimenu, toks ilgas, žinai, senovinis, mano mačiutį labai patiko, dar kažkai atsimenu, ir, nu, ir susidaro, kur tu važiuoji su sesė ir klasiokiam, ką žinau, kur aš ten važiavau, ekskursiją, gal tikriausiai 10 klasė, aš negaliu pasakyti, bet žinai, aš nepykstu, kad ant manęs kartais pagalvoja, kad ten, žinai, ekskortinė. Aš net dabar, vat, kai darom verslą Dubajui, labai dažnai, vat, tarkim, su partneriais mes šnekam ir vat, tikrai buvo tokių nuoširdžių pasakymų, sako, plemo, jeigu mes nežinotumėm jūsų, nežinotumėm, nedirbtumėm su jūs, nedarytumėm, nu, vat, tiek, vat, tai va, sėdėtumėt kažkur bare, aš tikrai galvočiau, kad jūs eskortinės, nes jūs išvaizda tokia. Nes jūs išvaizda, aukšta, vadinė, milnakė, graži, kuda, žinai, krūtinė yra, taip toliau. Tai yra normalu, kai gražią merginą tiesiog priema Dubajų, tai šis yra normalu, dėl to, kad ten visus taip atrodo, žinai. Ir aš neįsižeidžiu. Tai gerai, jeigu nori, kas tai galvoja, tai galvoja, žinai. Suzana klausė tavęs. Dauguma olėlė mergaičių važinėjo į užsienį uždarbiauti eskortę. Jūs buvote viena iš jų. Kodėl toks uždarbio būdas jums atrodė priimtinas? Plemo pakarto klausimą, nesupratau. Suzana namo ikso klausė. Ja. Dauguma olėlė mergaičių važinėjo į užsienį uždarbiauti eskortę. Kaip ja. Tu ir minėjai. Ja. Jūs buvote viena iš jų. Kodėl toks uždarbio būdas jums atrodė priimtinas? Niekada taip neuždirbinėjau. Tikrai važinėjau su olėlė į užsienį. Ir jo... Babilonė nebuvai? Nebuvau. O panašaus bairio? Ne, nebuvau, bet tikrai mes važiuodavom su olėlė. O kodėl visi taip galvoja, klausi, kad dabar čia skorba? Blema, žinai, aš va, tau ir sakau, va, aš šnekėjau, žinai, su partneriais olėlė, žinai. Taip. Ir aš jiems sakau, blema, jūsų didžiausia klaida, kurią jūs padarėt, va, po to normalios merginos bijo prisipažinti, kad jos yra buvusios olėlė. Nors iš esmės olėlė projektas yra apie gražią ir patingą moterį, žinai. No. Dėl to, kad jūs pririnkote skortinių, jos va, taip va, pavažinėdavo, tada tu važiuoji, pavyzdžiui, aš važiavau į Graikiją pristatinėti salos, ne? Minties, aš važiuodavau dar su Vaida Kisiliūtė, kuri, kad tu suprastum, kai įdavom į susitikimus, jis turėdavo šakutę, jeigu vdruk netyčia, kažkas kažko pagalvos, žinai, nu, tipo, tokius bairius. Ir jo, taip, aš normalu, aš suprantu, kodėl žmonės taip galvoja, aš suprantu, kodėl jie taip galvoja, ir aš tą patį sakau, sakau, prikelti šitą projektą bus labai sudėtinga, dėl to, kad viskas dabar sukasi apie eskortą. Nes jo ten tikrai kartais būdavo, bet ne olėlė veždavo jas. Jos pačios išsimdavo, nes jos matydavo savo populiarumą ir pačios išsimdavo tą veiklą, žinai. Ir kai tu turi tokią didžiulį projektą, turėjai kažkaip tai sumeninti šitą reikalą, nes po to visas, žinai, kaip pat adinu dar, žinai, tai būna, visas ant vieno. Jo, važiuodavo su olėlė ir aš išsimdavo skartu, ne, neužsimdavo, olėlė niekada neveždavo manęs su ekskortu kažkur ir net nebūdavo tokių pasiūlymų. Apie vyrą turbūt tai pakalbėkim tavo gerai. Taip. Praėjusį pavasarį išsiskyrė su savo vyru, milijonieriaus nuteisto aferisto sūnumi Eriku Rachinšteinu. Taip. Sprendimį priėmėjai tu, kaip suprantu. Papasakok šiek tiek apie šio sprendimo priežastis. Labai paprasta, kadangi vyras neišgirdo mane, žinai, kai tu susipažįsti su moterim, žinai, nu tu kaip pradedi, nu tipo, kokie tavo prioritetai gyvenime, nu tu sakai, aš ten norėčiau šeimos, nu vyrai, aš kaip suprotai ir sako, aš ten norėčiau ten patupėti ir taip toliau. Bet jis iš tikrųjų sako, aš noriu šeimos, aš dabar noriu vaikų, aš noriu šeimos ir taip toliau, ko tu nori, aš sakau, aš esu karjeristė, nu ta prasme, aš esu karjeristė, man, aš negaliu būti šeimos žmogus, nu ta prasme,
Taip, aš galiu turėti šeimą. Tai nevadinasi, kad aš negaliu turėti šeimos, bet man reikia to drive, žinai, man reikia projektų, man reikia suktis, man reikia kažką daryti. Nu, aš tiesiog tom gyvenu. Mhm. Ir aš jam tą pasakiau pačioj pradžioj. O jis turbūt pagalvojo, kad aš suprotą, suprantam, tu. Nu, kažką netaip pasakai. Tai, jo, kad faina užimta. Jo, kad mhm. čia tipo, labai nori gal pasirodyti ar taip toliau. Bet aš tada buvau tikrai na širdį, žinai. Ir tada kažkaip labai greitai aš pastovau, mes susiženėm, čia kivirči, ta, ir aš suprantu, kad aš gyvenu modelį kažkieno, žinai, kad tu turi grįžti 5 valandą namie, kad tu turi leisti visą laiką su vyru. O žinai, pas mane, pavyzdžiui, ten Viktorija skambina, plemo, čia man bada reikia, kad tu atvažiuot, ir aš negaliu, žinai, o įdomu, o aš negaliu, dėl to, kad aš turiu sėdėti daryti, žinai, ten kokį nors dalyką, bet tu skambina, ten, tarkim, turim Dubajų žiaurį gerą projektą, atvažiuok, ir aš žinau, kad kas tu skambina? Draugė mano. Okay. Partnerė, tiksliau, aš turiu partnerę Dubajus, kaminas, turim gerą, atvažiuok. Ir aš suprantu, kad aš negaliu važiuot, nes manęs niekas neišleis. Nes jeigu aš ten važiuosiu, aš tada kiekvieną dieną turėsiu dramą, skandalus, pykčius, pavydus ir taip toliau. Nu ir aš nieko ten nepadarysiu, tiesiog iš psichologinės būsenos. Ir vieną dieną tu supranti, kad tu žaidi kažkieno žaidimą, kad tu gyveni ne savo gyvenimą ir kad tu jau faktiškai net nenori keltis iš lovas. Aš labai daug sirgdavau. Pavyzdžiui, šiais metais sirgau tik vieną kartą. Praeitais dabar. Metais, jo, dabar, kai susiskyriau štai, praeitais metais aš sirgau kokį 256 kartus, nes tu jau nebeturi motyvacijos, nu, tipo, ta rutina, o, čia su vyru, čia pavalgi, čia pietus, čia pusryčiai, čia ta, ir viskas. Ir svarbiausia tame, kad pati didžiausia priežasis buvo net ne tame, kad aš esu karjeristė, o tame, kad jisai yra pavydesnis žmogus, Ir jam nėra priimtina, kad moteris, pavyzdžiui, 7 valandą vakare sėdi kažkur su klientu. Mm. Ir, tai, ir žinai, ir tada tu sudedi modelį, aha, man nėra priimtina ten sėdėti 6 valandą ryte ir plauti tau ten lėkštės. Ne? Jam nėra priimtina, kad moteris sėdi 7 valandą ir gaunasi kaip? Arba vienas bus laimingas, kitas čia tipo merdis, arba kitas bus laimingas, kitas čia merdis. O tai išsikalbėti, pasiaiškinti situaciją. Mes žinau, kai jam ir pas psichologus, ir kur tik tai ko mes nedarėm, supranti. Nu, tu negali, nu, supranti, jeigu tavo, tu esi pavidus, o tavo moteris yra karjeristė, labai ramiai gyventum. Nu, negyventum ramiai. Nu, negyvenčiu gal. Neramiai, o pavidumą kiek tu gali... Bet man atrodo, man iš čia karjeristė kažkaip, bet aš kažkaip... Bet tu pavidus ar ne? Ne. Nu, tai va čia ir yra gerai, žinai. Nekaip, aš nepavidus, proto ribose. Ne, nu, aišku, jeigu aš įsidėsiu miniaką ir sakysiu, žinai, aš turiu nueiti su klientu dabar vakarienės ir grįžti 12, tai nėra normalu, žinai. Bet jeigu aš sakau, aš varau ten į komandiruotę, nu jo, grįžti ten už 3 dienų, gali važiuoti kartu. Jis net nenorėdavo, nu, ta prasme, nes jis žinodavo, kad jis neištversto, žinai, komunikavimo. Man netgi būdavo pykčiai, kad aš, pavyzdžiui, šneku telefonu su vyru klientu. Aš stengdavausi, vengdavau iš vis vyru klientų, suprantant, kad tik tai žmogų nestresuot, žinai. Mm. Tai yra tam tikras Pusit, lygis. O 2017 metais paaiškėjo, kad vyras tave mušė. Mažo to, jis smurtavo prieš tave nešę, ne? Papasakau, kaip viskas vyko ir ar tai nepakenkė neštumui. Žinai, man taip jokinga, nes aš kai keičiu tokius klausimus, taip iš karto atsimenu visas tas situacijas ir dar labai gerai pagalvočiau, kuris čia kurį mūšė, žinai, natyvo. Nebuvo taip, kad mane mūždavo. Mes būdavo tikrai, nu, tu įsivaizduok, tu draugauji ten su vaikinu mėnesis ir tu sužinai, kad tu laukiasi, ne? Ir, nu, tipo, jūs iš vis, ne, čia tas, žinai, sezonas, kai, oi, aš tau parduovinuosiu gėlių, čia ir bam, tokia, žinai, tipo į rutiną. Mhm. Opt, gyvenkit kartu. Pamatys. Ir čia liūtas ir ožeragi, žinai, mhm. nu, tu ten pasakysi, aha, tuoj pasakysi, žinai. Nu jo, būdavo didžiulių labai skandalų, tai būdavo ten kažkokio apsistumdymų, bet kad mane ten muždavo, kad kažkaip tai pakenkti ten vaikų, nu, tikrai ne, mano mergaitė labai rami, labai viskas gerai. Buvo vienas atvejis, kai tikrai buvo... O pakelta ranka ir apie tai visi žino, nes tai parašė, aš tik to sakiau, parašė visą žiniasklaidą. Aš jau bausmės už tai sulaukė kažkios? Lengva, žinok, tu dabar paklausi ir aš galvoju, kad aš net nežinau šito. Aš net nenorėjau to žinoti, žinai, kaip būna. Aš tiesiog nebenorėjau to žinoti. O tai jūs turite antrą vaiką, ar ne? Taip, du vaikus turite. Kaip čia buvo, kad po, kaip pasakyt, jūs... apsitrynėt, susidraugavot, žinai, sugalvojot, nu, blembaškai, viskas čia pas mus gerai. Tai va, teisybę atsakysiu, va, šitą klausimą teisybę atsakysiu, galbūt kažkokiai moteriai ir padėsiu, kodėl aš neišsiskyriau po to įvykio, nes tai tikrai buvo labai labai baisus įvykis. Visų pirma, dėl to, kad aš, kaip sakau, išėjo žiniasklaida ir tai dar labiau mane sužlugdė. Ir ta, žinai, toksai, tau nepavyko, tau neišėjo, čia visi šneka, kad tu, tipo, dėl pinigų, žinai, va, tau taip ir reikia, žinai.
Ir tu tada, žinai, bijai, ką žmonės pasakys, ką vaikai, kaip vaikai gyvens be tėvo, nes tu gyvenai be tėvo, žinai, ant tiek daug visokių nesamoningų baimių vidų, žinai, kad tu neišdrįsti padaryti tą sprendimą. Nemeluosiu pasakant, kad jeigu dabar tokia būsina, kur nutūsi, kas mane padarė, būtų... Aš to ir pasipažinsiu nutūsi. Gamas žiauri kieta. Parašyk, pasuk. Žiauri kieta, Natalija yra žiauri kieta. Online. Jeigu jinai būčiau va tokioj psichologiniai būsinai ir tokioj nu, auroj, kaip aš esu dabar, tai greičiausia, kad tada aš tiesiog būčiau ištrankus duris ir išėjus. Bet tuo metu mane valdė labai labai daug baimių, kurios buvo visiškai nepagristos. Dabar jau jų nebėra? Ne. Dėl to ir išsiskyriau. Klausyk, dar vienas klausimas iš Adomas Baniulis yra. Monika, kodėl tiek laiko toleravai santykių su savo vyru, kuris prieš tave smurtaudavo? Kaip apskritai galima grįžti pas tokį žmogų? Ar neišsiskyrė dėl jo finansinės situacijos? Va čia, žinai, tai atsakymas, ką aš tik atsakiau bendrai, bet va, dėl finansinės situacijos. Visi įsivaizduoja, va tu gyveni su milijonieriumi, ne? Bet man ant tiek buvo svarbi mano nepriklausomybė, mano finansinė nepriklausomybė, kad aš viską dalindavo per pusę. Mes važiuodavome kelionę, aš pirkdavau bilietus, nuomodavau mašiną, jis užsakydavo viešbutį, žinai. Jisai pykdavo dėl to, ne, jis ateinu, pavyzdžiui, pamatau rankinuką, ten Louis Vuitton, žinai. Sako, duok, aš sumokėsiu, žinai. Sako, ne, aš turiu savo, aš sumokėsiu pati. Nes aš taip bijodavau, kad gali iš manęs atimti tą laisvę, šnekėti, mušti, žinai, ten dar kažką, padaryti sprendimą, kad ant tiek viską susitatydavau, kad aš pati. Netgi už vaikus kažkurį laiką aš mokėdavau viena, ten darželį, ten būrelį, pampersai, ten dar kažkas, žinai, nes tai gal žinai, kažkas pasakys, kažkoks psichologinis sutrikimas, tu gyveni su vyru, kuris ten turi belenkiek pinigų ir tipo gali tau nupirkti. Bet man, mano laisvė buvo svarbiau už tos komfortinius dalykus, kaip žinai, kažkokius. Tai ne dėl to, tai buvo tiesiog durnos baimės, kur nepavyks, ką žmonės pasakys, kaip vaikai be tėvo gyvens ir taip toliau ir panašiai. Tiesiog elementariai. Kaip ir pas kiekvieną be moterį. Jeigu jūs pakalbėtumėt su kiekvieną moterį, kuri patiria smurtą arba psichologinį, nes smurtas fizinis yra kur kas mažiau negu psichologinis, žinai, smurtas, visi atsakys tą patį. Dėl to, kad jos bijo. Ko bijo, jos pačios nežino, žinai. Vidūno klausė tavęs, kodėl būdama santokoje išdavėte savo vyrą? Niekada nebuvau išdavęs savo vyro. Nežinau, kodėl toks klausimas yra. O jis tave? Aš irgi abejoju. Kodėl? Dėl to, kad jis 24 valandas žiūrėdavo, kur aš suprantėjai, tai kai aš dabar dėlioju, taip ir galvoju, nu, tu tik paklausi, aš galvoju, net nežinau, kada jis įspėtų, nes, nu, tipo, mes faktiškai, būdavom 24 valandas, kad tu suprastum kartu, mes ofise kartu, mes išinam kartu, mes namie kartu, mes mėgam kartu, mes keliaujam kartu. O jeigu aš važiuoju į parduotuvę, tai aš sulaukdavau 20-30 skambučių su tokiais, nu, tipo, paimk vieną dabar, o dabar paimk tą, žinai. Nu, tu išėjai šaltą, o, nu, žinai, nu, tipo... Patikrinimai. Nu, tipo, patikrinimai tokie, tai aš nežinau, kada jis įspėtų tą padaryti, nes jis turėjo labai daug veiklos. Švyturys nealkoholinis mūsų laidos partneris klausė tavęs, vienam intimas yra glaustimasis, kitam atviri pokalbiai. O kas intimumas yra tau? Intimumas, kas man yra. Glostimais pokalbį. Kliama, net nežinau, žinau, kaip atsakyti šitą klausimą. Kada tu jautiesi saugiai ir intimiai su mylimu žmogu? Tu negali pasakyti, kada, tu tiesiog jautiesi, žinai. Kai si tave glosti, nu blema, žinai, ir fik žmonės tave gali paglosti, žinai, ir apsimesti, kad tave labai myli, žinai. Bet nevadinasi nuo to, kad... Tu nesi gal to patyrusi, kažkokio tokio faino intimumo? Blema, aš ne, turėčiau susimastyti apie tai, žinai, labai geras klausimas ir turėčiau, nes aš šalia savo vyro visą laiką jausdavosi kaip kary, žinai. Ar aš jausdavosi kažkada labai taip... Blema, aš tiek dirbau, kad nežinau, žinai, ar tai buvo... Nežinau, kas tas intimumas. Kas yra, blėt, intimumas? Ne, aš žinau tą jausmą, kai... Kas yra intimumas? Na, net pagalvotu. Aš... Kur skirtumas, tas su kelniam atėjo, tas su sijonu. Va čia pas tu toksai, kaip tarp žinių sesijų jūs esat tas. Ne, bet nėra taip, žinai, labai teisinga frazė. Aš kartais prie tam tikro vyro tikrai esu, nu, labai, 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 labai miela mergaitė, žinai. Nu, nesu aš tą tokia, žinai, ragana, kaip čia gali įsivaizduoti. Bet man čia tokie labai, nu, žinai, tokie labai skambu žodžiai, aš, pavyzdžiui, pasakyti man, žinai, kaip dabar populiarau, ten susirašę, dvi savaitės ir rašo, I love you, žinai, kokį tu love you, love you susideda iš ten 15 metų gyvenimo, kai jūs praėjot visą šūdą, supranti, ir tu vis tiek žiūri tą žmogą ir galvoji, plema, jėga, vis tiek tai mano, žinai, nu, tipo, myli, žinai, nu, aš
tokios garsis žodžiai. Tai buvo taip, kad aš jaučiausi labai gerai šalia. Tai buvo tai, kad aš jaučiausi labai moteriškai, labai seksualiai, labai... Taip yra, yra žmonių, kurie gali tai atskleisti, teisybė. Bet intimumas, tas tikras intimumas, nu, dama, tai turėtų būti santukai, bet aš negalėčiau pasakyti, kad pas mane tas buvo. Ar šiandien esi radusi vyrą, su kuriuo jaustumėsi mylima ir saugi? Ne, šiai dieną aš esu viena. O norėtųsi jau? Tai tu tikrai pagalvos, kad su vyru šitek. Žinai, kai tu paskirybų ir ypatingai po 7 metų, aš taip jokais vadinu kalėjimo, tai tu kaip ir nenorėtum. Bet aš visada sakau, gyvenimas visada šaipasi, nes aš kiekvienas santykius, kuriuos esu įėjus, aš visada nenorėdavau to momentu. Ta prasme, aš išeidavau ir sakydavau, va dabar tai aš išgyvensi, žinai, man nieko nereikia, aš čia darysiu ką nori, žinai, nes aš dar norėdavau, žinai, to tokio tipo gyvenimo, ai, čia su vienu kažkada norėjau, žinai, dabar to neturiu tam laiko, bet būdavo. Ir tik pirmas sutinkusi vyra, bam, santykiai, žinai, nu, taip tai būdavo. Tai ar aš norėčiau, aš negalvoju, ar norėčiau. Nu, gal nenorėčiau iš tikrųjų, bet nežinau, kaip nutik, žinai. Jeigu atsiras kažkoks vyras šalia, kurio aš jausiuosi labai moteriška, labai švelni ir ta, žinai, mano, pas mane yra tas, žinai, darbė, tu kovoji, tu pastovi stipri, tu turi atsimušinėti nuo kažko, žinai, nu, ta tokia stiprybė, kurią aš turiu, tu vis tiek nori to žmogaus, kur tu ateini vakare ir tu taip, kaip kačiukas, taip, amor, žinai, nu nori vis tiek, jeigu atsiras toks vyras, kuris galės susidylinti su tuo, žinai, stiprios moters, kuri nenutilės ir taip toliau, valia, kodėl ne, taip, norėčiau, aišku. Nauja mūsų laidos rubrika, atspėk, kas rankose. Gerai, kodėl jisai dviejų aukštų yra? A. Va taip reikia laikyti, ne, ar taip? Sakyčiau, dirižablis, bet užuodžiu knopkės. Sujungimėlis, laikiklis. Aš suprantu, kad čia yra vibruojantis dalykėlis. Gerai, žiūrim. Masažuoklis, couples choice. Turėtų būti naudojamas poroms. Fantazijos.lt rasti tokį ir dar daugiau. Nenustok žaisti Fantazijos LT. Mūsų laidos partneris Fantazijos.lt. Ja. Tau dovanų ir klausimą. Gerai, pasiruošus? Davai. Davai. Taip, tai turiu tau dovanų, va tokį va, kortas. Pliamą, galvau vibratorių bent jau duosi, nu. Užbėk, įvykėm už akių. Okei. Kai skrisi va į Dubają, galėsi pažaisti, pirmoje klasėje gal duoda kortas tenai. Pliamą, neskraidau pirmą klasę. Ane, taupėsi? Taupėsiu. Ir čia kortos, stalo žaidimas, okay. Kortų, įdomu. Čia yra įvairiausi klausimai, skirtingi raudonos kortelės, o čia užduotis visokios fizinės. Tai užduočių fizinių gal nedarysim, bet kortelę paskaityk. Ar norėtum nusifilmuoti sekso juostoje su manimi čia su kuriuo? Nu, nebūtinai su manimi, su jo. Tomu. Nu, tariu. Ne, su gerai, sekso juostą apskritai norėtum nusifilmuoti? Nu, juostai, kur žiūrėtų visi tikrai ne, bet taip. Tarkim, dėl asmeninio naudojimo, kodėlgi ne, nu, tipo... Nusifilmuoti ir parodyti vyrui. Ne, nu, tipo, gal kartu su vyru nusifilmuoti, žinai, gerai. Ne, su mylužiai filmuoti. Ir para. O, va, čia tai laukia, nu. Lelo... Ne, pirmas bus. Kas pirmas? Pirmas vibratorius. Čia ne vibratorius. Bliat ir vėl ne. Bet žinok, čia geriau, sakė moteris. Geriau, okay. Man to... Nežinot? Ne, kas čia? Papasakos. Instrukcija pažiūrėsit, kas čia pasakos. Bet bent jau kas čia yra. Neturiu dalių, kurios naudojame. A, okei, okay, šitas patiks man. Jo. Čia geras. Jo, sakė, šitas geras. Yra dabar geriausias pasaulio žaidimas. Klausimas tau. Bliamba, iš tikrųjų jo. Aš niekada nesuprasdavau to dalyko. Bet iš tikrųjų... Malonumas gali būti sekso metu. Iš tikrųjų, jo, dėl to, kad visi galvoja, kad tipo, reikia pakaišyti, žinai, ir tipo, vibratoriai. Ir aš visą laiką žiūrėdavau tas moteris ir galvodavau, o ką jos tais vibratoriais veikia? Nu, tipo, nu, aš nesuprantu. Dėl to, kad iš tikrųjų, moteris, dauguma moterių patiria didžiausią malonumą būtent per kliterio, o ne per tą kaišėjimą. Supranti, tai okei, okay, kai ten vyras, ten trintis, taip, o ką su vibratoriais daryti, aš visą laiką galvodavau už tai. Gietašką pasiek, nežinau. Fantazijos LT klausia. Taip. Žinome, kad turi sesę dvynę. Teisingai? Ja. Taip. Ar galim ir tau padaunot? Abi esate drąsios ir laisvos. Ar esate išbandžiusios seksą trise? Šitą klausimą mes girdime kiekvieną mėnesį. O ypatingai Dubajuje. Ar jūs esate išbandžiusios seksą trise? Niekada neturėjom su sesę seksą trise. O keturiese? Ne, irgi. O penkiese? Pliama, nu ne. Supratau. Tai žinai, vyrų fantazija ir jau, žinai, jau kaip juokas, žinai, tu ateini ten kokią naują kompaniją ir ten, žinai, kokie vyrukai ir žiūri dvynės.
Nu, aš labai noriu paklausti, sakau, aš net žinau, kad tu nori paklausti, ne, nebuvo. O planuojat? Nu, šiaip ne. Nu, blema, čia taip labai kryp, žinai, jums atrodo, tipo... Ne, bet įdomu. Nu, tipo, jums atrodo, tai tada dabar įsivaizduoti. Kryp, Simona? Geras. Ane? Ant vyro, jo. Aš kaip, koks tavo skonis? Pačiu, pas mane skonis yra tamsis vyras, žinai? Mm-hmm. Nu, tipo, tamsis vyras, pas jie yra... Čigonas, ne? Nu, čigonas, jie pavadinkia. O pas jie? O pas jie yra toks baltas, švedukai. Toks šviesas. Toks... Aukšti švedai. Ir tai kiekvieną kartą, kai kažkas susirenda, aš dariau... Fiu. O nu, jis tada daro... Albino, kaži per albinosas, ne? Ja, ja, ja. O kaži pasidai per čiučmėgs. Ja, ja. Taip pat mes vienašiai. Ok, nu ką, skonė skirtumai suartina, aš manau. Ponius ir ponai, šiandien pas mus buvo marketingo specialistė Monika Ra. Aplausimentai jai. Ir net nusikeikiu, įsivaizduojat. Puikiai, atstovėjai viską. Bet neblogai. Net nusikeikiu. Ruoškis komentarus rašinė dabar po šito video. BetSafe kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.